kada ChatGPT arba dirbtinis intelektas galės pakeisti vadovą. Čia užprovokovai. Kodėl administracija turėtų spręsti, kam skirti metinius apdovanojimus arba metinės premijas, jeigu patys darbuotojai jie žino, kaip jiems reikia. Bet čia kažkokia anarchija jūsų organizacijoje. Ne, čia pasitikėjimas saugusiai žmonėmis. Labai rekomenduoju. Ofisą pirti. Ofisą pirti. Čia tokia kaip magija atsirado, kad kompiuterį pagaliau ėmė suprasti žmonės. Tu sakai, čia GPT, tu turi elgtis kaip trys mokslininkai su tokiam asmenybėm. Pasiginčykitės, panagrinėkit šitą klausimą. Tai Kercherį žino visas pasaulis kaip aukšto slėgio ir valymo ekspertą. Bendrai Kercheris turi šiai dienai apie 170 patentų. Būtent Vokietijoje aukšto slėgio aparatai negali būti gaminami geltonos spalvos. Galim tik pasijuokti, kad pagaminam Lietuvoje kažkokias dalis, čia į Vokietiją surinka ir vėl gražina į Lietuvą, ne? Mes ne dalis gaminam Lietuvoje, mes visą įrangą. Visą įrenginį. Prieš pandemiją buvo paskutinis lėktuvas tarp Europos ir Amerikos. Man paskambino akcininkai ir sako, Marta, čia reikia skristi. Aš sakiau, duokit man vieną valandą, aš pasitarsiu su vyru ir jums atsakysiu. Dirbom ties to projektu, čia nebuvo, kad vieną dieną, labą dieną aš Avengers darysiu. Tai ne visai taip. Esu matęs iš tikrųjų keletą kartų, kada paragavę produktą žmonės net apsivergė. Nepaisant to, kad verslas nėra didelis, bet tu sugebėjai susitarti su didžiais tinklais. Taip. Klausyk, aš tau turiu patarimą, kaip padidinti dar, kad būtų skaniau. Pridėk E621. Pats Avinžinis, jisai apdirbamas 45 paros. Dar 45 dienas gamyboje sukasi. Taip. Žvaigždžių apsauginis buvo. Jo, toksai buvo. Gali paminėti kokį nors ryškesnį vardą? Maradona yra buvęs. Bredas Pitas buvo atvažiavęs. Gerbėmėjai, šiandien oras iš tikrųjų ne kažką, lietus, esam darbiniai kelioniai, bet aišku turim jums paruošę naują laidą, beje galite veidrodį sirvą pasižiūrėti, kaip atrodo mūsų operatoriai. Tai paskutinis mūsų top sąrašo laida iš tikrųjų labai gerai iššovė, gaunam labai daug gerų, gražių atsiliepimų, tiesiog, kaip sakau, uogienė ant širdies tepa mums. Ir noriu priminti, iš tikrųjų ne kad top sąrašas, tai yra ne tik tai apie verslą. Mes planuojam ne tik tai verslą filmuoti, bet planuojam filmuoti ir politikos, meno, sporto žmonės, tiesiog kurie yra pasiekę daugiausiai savo srityje. Taip pat netrukus paskelbsim ir daugiau informacijos apie mūsų jau pernai pradėtą akciją, kur dirba suaugę vaikai. Vėl spalio mėnesį mes darysim tą patį renginį ir kviečiam jau dabar jūs registruotis, mes įdėsim nuorodą. Jeigu jūs su savo kompanija norėtumėt sudalyvauti akcijoje ir pasikviesti savo tėvus, senelius, jums svarbius žmonės ir parodyti, kur jūs dirbate, kaip atrodo iš tikrųjų jūsų darbo vieta, tai užsiregistruokit. Galbūt mes jūs aplankysim, bet aišku, mes paskelbsim visus akcijos dalyvius savo puslapyje ir kviečiam kuo daugiau jūsų prisijungti. Na ir aišku, kviečiu jūs nepamiršti ir registruotis, tai yra neregistruotis, o aplankyti mūsų Telegram kanalą, mes šią nuorodą įdėsim, kur mes truputėlį artimiau bendraujam su mūsų ištikimiausiais sekėjais, nes taip mes jūs pasiekėme greičiau negu per kitus socialinius tinklus. Tai ką, tai yra mūsų nauja laida, pasižiūrėkit. Gerbėmieji, mes atvykom į Kauną, nors aš kažkaip įsivaizdau, kad Kercher ar Karcher, kaip jūs sakot? Aš sakau Kercher. Kercher, okei. Bet galima ir taip vaidinti. Jo, aš įsivaizdau, kad Kercher būstinė yra Ukmergės gatvėje Vilniuje. Ne? Taip. Bet mes esam Kaune. Visi puikiai supranta, apie ką kompanija, ką daro turbūt, bet ne iki detalių. Tai detalės mes šiandien įsiaiškinsim, bet kas man įdomiausia yra, ką reiškia atstovauti vieną ženklą. Jūs daugiau jokių veiklų nedarot, ar ne, ten neprekiaujot dar kažkais papildomais dalykais, turit vieną vienintelį ženklą, jį atstovaujat ir ant jo stovo visą įmonę. Ir jau daug metų, ar ne, kiek metų Lietuvoje? Lietuvoje Kercheris 14 metų, bet jeigu pasižiūrėt tą istoriją, visai iš ko tas atsirado verslas Lietuvoje, tai pats Kercheris susikūrė prieš 88 metus Vokietijoje. Ir jau 88 metus prekiauja per visą pasaulį.
krizės laikotarpiu 2008 metais mūsų partneriai Lietuvoje dėja susidūrė su finansinėm problemom ir bankrutavo. Mhm. Tai buvo sprendimas iš Kerchero grupės tam, kad mes būtumėm arti klientų, užtikrintumėm parduotų prekių remontą ir aptarnavimą ir konsultacijas, įkurti savo atstovybę čia Lietuvoje. Tai nuo to ir prasidėjo mūsų verslas ir aš buvau pakviesta dirbti. Aha. Būtent į tą įmonę tvarkyti finansų administracijos vadovę ir praktiškai pradėjom įmonę nuo nulio. Ar teisingai suprantu, kad prieš tai buvo kaip dileriai, galima jos taip vadinti, ne, kurie turėjo savo uždaras akcinės bendrovės Lietuvoje, jie pirkdavo Vokietijoje, atsiveždavo ir čia prekiaudavo. Taip, būtent lietuviškas verslas, lietuviškas kapitalas, kuris buvo kaip platintojai Lietuvoje, atstovai Kerchero Lietuvoje, bet jie dėl finansinių sunkumų nebegalėjo vykdyti savo įsipareigojimą. Ir tai buvo būtent paskata Kerchero ateiti į jų tuo metu vertinimu labai mažą rinką. Mes Lietuva, lyginant su kitom šalim, tikrai esam nedidelė rinka. Ir tam, kad gamintojas pats ateitų į tokią rinką, jis turi turėti labai didelę priežastį, o ne platintų per tarpininkus, kas iš tikro irgi labai sėkmingai gali vystyti verslą, tai mūsų partneriai, tarpininkai. Taip, kitose šalyse tikėtina taip ir yra, taip. Per tarpininkai dirba, ne? Kitose mažose šalyse būtent tas modelis veikia geriausiai, nes visą laiką reikia būti arti rinkos, arti klientų. Tik tada tu gali sėkmingai tą verslą vystyti. Jeigu tu esi kažkur kitoj pasaulio šaly, tai realiai tu nelabai kontroliuoji tą verslo eigą ir priklausai labai nuo vietinių įmonių, partnerių, kurie arba gali vystyti, nori vystyti, bet reikia suprasti, kad jie atstovauja dažniausiai kelis brandus. Ne jūsų vieno brandą. Ar šiandien šitos bendrovės veikiančios Lietuvoje savininkas tiesiogiai yra vokiečiai? Taip. Tiesiogiai yra vokiško kapitalo įmonė. Ir kas turbūt man pačiai daro patį didžiausią įspūdį, kad tokio dydžio korporacija, jinai yra valdoma šeimos. Tos pačios šeimos, kuri įkūrė prieš 88 metus šitą verslą. Gal mes galime eiti, nes apačioje jūs turit parduotuvę, saloną, pasižvalgyti ir dar pasikalbėsime, ne? Puiku. Einu. Tai visiškai naujas Kerchero centras ir tai yra vienas moderniausių ir didžiausių visoje Europoje. Prašom. Tai ką reiškia moderniausias? Jūs sakot, mums moderniausias yra tas, kur mes galim klientam parodyti pačius naujausius mūsų produktus. Tuos, kuriuos tik ką Kercheris pagamino ir išleidžia į rinką. Tai pagal asortimento plotį, kiek yra šiai dienai eksponuojama prekių ir mes galim pateikti Lietuvos rinką, tai šita ekspozicija yra viena didžiausių, plačiausių, tiek buitinių, tiek profesionalios įrangos. Aš atsiprašau. O čia jūs važinėja tiesiog be smagaus, ar ne? Čia mūsų pats naujausias robotas, automatinis robotas, autonominis. O kaip jis veikia, jam yra užduota patalpos schema, ar jis kažkaip kitaip orientuojasi? Taip, pačioj pradžioj yra nustatomas, reiškia, sudaromas planas, mepas taip vadinamas, kur pravažiuojamos patalpos, kurias jūs norite valyti. Ir nusibraižus. O pravažiuojamas reiškia, žmogus taip, jį praveža? Taip, žmogus pirmą kartą jį turi pravežti. O kitus visus kartus nustatomas dažnis, kaip jūs dažnai norite valyti. Jisai pats apsiskaičiuoja patį optimaliausią kelią, kada jam reikia pasikrauti, kada jam reikia išsivalyti, prisipilti vandens. Tai visas kitas vyksta darbas autonomiškai, be žmogaus įsikišimo. Gerai, grįžkim prie patalpų, nes aš pradėjau jūsų klausti apie tą brandbuką ir vokiečių reikalavimus ir atidarinėjant saloną. Kas yra tokio, kas gal net nustebino jūs, kad jie sakė, taip turi būti, nes dėl to ir dėl to. Spalvos, jos visur atpažįstamos. Tai spalvos, Kerchero logo, jos yra mūsų atpažinimo dalykas. Ir visur, kur jūs matote, tai yra geltona ir antracitas, visur rasite visam pasaulyje, būtent Kerchero
Kercher centruose ir mūsų partnerio ekspozicijose. Tai yra mūsų spalva ir beje, jinai net Vokietijoje yra užpatentuota. Būtent Vokietijoje aukštos lėgio aparatai negali būti gaminami geltonos spalvos. Aha, čia labai įdomu, gali užsipatentuoti spalvą ir neleis niekam tas spalvą. Tai čia tik Vokietijoje leido. Bendrai Kercheris turi šiai dienai apie 170 patentų. Galiojančių patentų, kur yra išradimai sukurti valymo įrenginiuos. Aš didesnį šiaip skaičių buvau radęs, bet jeigu sako 170, tai jumis tikėsiu. Patentai kam yra skirtai, tai kaip apsaugoti savo technologiją ar iš to ir uždirbti, leidžiant kažkam naudotis tais patentais? Daugiausia tai apsaugot savo įrenginius tam, kad nebūtų jie kopijuojami, nes tai yra normalu. Rinkoje yra daug įmonių, kurios nori kopijuoti Kercherį. Ir visada lyderiai seka įmonės, kurios ateina jau į išvystytą rinką ir pateikia pigesnius produktus. Mhm. Jūs prekiaujat įrangą, bet lygiai taip pat prekiaujat ir visokie tokie voleliai, jiegi dėvis, ar ne, jos reikia taip, keisti. Priedai. Visokie priedai, chemijos, užpildai visokie. Kokia dalis verslo yra iš įrangos pardavimo ir iš tų priedų visų pardavimo? Aš taip spėčiau, kad apie 25-30% mūsų apyvartos tai yra visi priedai. Priedai. O toks nesibaigiantis verslas, jeigu... Tikrai taip. Tai čia iš dalies ir paaiškina, kodėl jūsų renginiai turi veikti, ne? Kad žmonės galėtų pirkti priedus. Tikrai taip. Ir kas iš tikrųjų man pačiai labai buvo įdomu, kad pradėjus dirbti Kercherį, į servisą mūsų atnešdavo 10 metų ir daugiau senumo įrenginius ir dar ir dabar atneša, tiek buitinius, tiek profesionalius. Reiškia, tie pagaminti įrenginiai prieš 15-20 metų, jie yra naudojami ir mes sakom klientam, tai gal jūs norit naujo? Ne, jis veikia. Na, jeigu veikia taip. Suremontuokit man jį truputėlį, atnaujinkit priedus ir aš toliau jį naudosiu. Aha. Ar mes galėtumėm pamatyti serviso patalpą? Taip, prašau. Labai įdomu, kas labiausiai genda ir kas tam servise bus padėtas. O va čia patalpos su dideliu potencialu, kur mes galim dar daug ką išnaudoti. Ir tiek prekiam, tiek remontui, tiek planuojam reiškia, atstatinėti. Netgi surenkam iš rinkos naudotas mašinas. Čia naudotos. Plovimo. Čia yra visos naudotos, jas atstatom ir vėl galim parduoti į rinką tiems klientams, kuriems aktualu naudotos įrangos. Duodat garantijos kažkiek papildomai? Garantiją suteikiam ir realiai šita mašina jinai yra tiek atstatoma, kad jinai praktiškai iš išorės visiškai nesiskiria nuo naujos. Nes yra su feno pagalba restauruojamas visas plastikas ir jisai yra kaip naujas padarmas. Jeigu žiūrėti Kercherio būtent profesionalią liniją, taip, tai jinai yra skirta veikti nesustodama. Tai yra naudoti verslui kiekvieną dieną, neribojant valandų. Tai čia mūsų servisas, va matot keletą būtinukų. Tai grįžta iš tikrųjų gali grįžti ir Kercheris aukštais lėgiai įvairių modelių po kelius modelius ir po kelius vienetus ir VD, bet kiekis tai yra minimalus. Jeigu mes pasižiūrėtumėm čia mūsų serviso patalpas, vėlgi. O kodėl nieko nėra nei vieno žmogaus? Mokymai. Supratau. Mes turim mokymus Vilniuje, mūsų serviso darbuotojai į metus apie porą kartų praeina labai intensyvius mokymus tam tikrom produktų grupėm. Ir būtent tam, kad galėtų suremontuoti greitai ir kokybiškai, bei supažindinami su naujovėmis. Tai matot, vat, vėlgi yra grįžusios iš nuomos, taip. Parašyta iš kur, iš Ignalinos, gera, būklė gera, taip, bet vis tiek ją reikės patikrinti, sutvarkyti ir po to parduoti arba nuomoti. Aha. O jūs patys nenuomojat? Mes nuomojam, mes irgi į rinką pradėjom siūlyti ne tik ilgalaikę nuomą, 3-4 metai. Tokia mašina, jinai nuomojama apie 4 metus klientui. Būna taip, kad ir dar metus pratesiam ir 5 metus. Tai įsivaizduojat, kiek jinai atidirba valandų.
ir sėkmingai na, valo ilgus metus, ne metams skirtą. Ir šiais metais pradėjom siūlyti ir trumpalaikę nuomą, tai tiek įmonėm, tiek fiziniam asmenim, nes pamatėm, kad daug kas netgi verslą daro, nusiperka Kerkerio plovimo aparatą ir nuomoja. Tai nusprendėm patys pasiūlyti, kad klientai galėtų rinktis ir turėti galimybę išsinuomoti, nebūtinai pirkti. Kas yra bestselleris jūsų? Langų valytuvas ir aukšto slėgio aparatas. Langų valytuvas tas mažiukas? Taip, jeigu vienetais, tai langų valytuvas. Tai labai einama prekė ir iš tikrųjų Kerkeris pats ir sukūrė, buvo išradėjęs. Išsukūrė visiškai naują produktų grupę, kurios niekada dar nebuvo iki to laiko. Ir dabar jau turim labai daug kopijuotojų ir įmonių, kurios panašius produktas teikia į rinką, bet vis dar išlieka mūsų bestselleris vienetais. Tai yra įperkama prekė ir 2-3 kartus, 4 per metus langus išsivalyti turbūt kiekvienas norim. Ir tą darom. Aš irgi turiu, tik pradžioje labai faina pažaist, paskui nusibos. Tai va, mes čia susitikom, kalbamės ir vėl turim rubriką ir Tomas dar vieną savo klientą užrodė mums, ne? Taip, taip, žinoma. Labai įdomu šitas klientas. Aš net nežinau, kaip ištarti jūsų pavadinimą tiksliai. Tiksliai tai raundus. Raundus. Ja. Apvalus ir persisunkęs skonio prasme. Okay. Tai šitokia idėja. Nes ta prasme, pats brandas yra registruotas visoje Europoje. Ir šitą dalyką priregistruoti, aš pats dariau asmeniškai tą ir galvojom su žmona, tai labai daug rinkom, nes labai daug iš tikrųjų pavadinimų negali praeiti tos atrankos. Esmė tokia, jeigu nors vienas pavadinimas ar kažkas netinka, nors vienoje šalyje, automatiškai tu būsi atmestas viso Europoje. Tai toksai buvo ganėtinai nemažas iššūkis. Arba gali registruoti tik tai Lietuvoje, pavyzdžiui. Arba jo, bet tai tada po vieną ir darysi viską. Tai toks reikalas. Tai gerai, aš galvojau, kad prieš einant apsižvalgyti, aš dar Tomo noriu pasiklausti. Rodai mums tokius mažus pakankamai verslus, ar ne? Ar jūs nebijot finansuoti su mažų verslų, taigi rizika didelė? Taip, iš principo, jauno verslo rizika sąlyginai yra didesnė negu to, jau, kuris turi istoriją, kažkokį track recordą, ne? Bet mes puikiai mokam atsirinkti tuos verslus, kurie iš tų visų smulkių verslų, kurie yra geri. Iš finansinės pusės ir kuriuos galime kredituoti. Tai Randus yra vienas tokių klientų, kuriuos patikėjom jas ir finansavome. O kas tai lėmė faktoriai, kuo Rokas tai įtikino jūs, kad reikia finansuoti jos? Praeitą kartą, kai kalbėjom, aš to minėjau, virš 30 kintamų yra skirtingų, ką mes atsižvelgiam, kai žiūrime skirtingas verslo paraiškas. Bet šiuo konkrečiu atveju tai matome, kad pajamos ženkliai auga, lyginant su praeities metais, kas 22 metais. Nu, rekvizituose turbūt galima pasižiūrėti, bet kaip matome, iš naujos informacijos, kuri yra up-to-date, tai matome, kad ženkliai įmoniai auga, jų klientų ratas yra diversifikuotas, tarp jų yra stambių vardų, kurios turbūt irgi pasidalins, ar ne, vėliau. Ir matome, kad vadinasi, yra market fit šitam produktui, kadangi įmoniai visgi nėra labai sena, jie mažiau negu 2 metai, tačiau yra tas market fit. Įmonė smulki, tačiau jau geba veikti pelningai. Marokas pasakė ar ne maždaug, kaip jie startuoja, kaip susifinansavo, bet jūs irgi nematot nemažai keisų, nemažai atvejų. Tai turi gal kažkokių patarimų, kaip pasirinkti, iš ko skolintis? Turbūt yra keletos tokių kontrolinių klausimų, kuriuos reikia atsakyti prieš renkantis finansinį partinį, nes taip iš principo finansinis partneris tik gerais, tik blogais laikais su jos reikės dirbti vienai par kitaip. Augant reikės turbūt papildomų investicijų, kad įgalintų to augtimą, blogais laukiais, to gali būti, kad reikės apyvartinių lėšų ir panašiai. Tai labai svarbu, man atrodo, tai teisingai pasirinkti, su kuo tu dirbsi ateityje. Tai pirmas turbūt dalykas, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, tai yra komunikacija iš principo su ta finansinė įstaiga. Ar tu turi priskirtą asmeninį vadybininką, ar tu bendrauji su call centru kažkokios didelės institucijos ir tai labai laiko užtrunka. Tada greitis, man atrodo, iš principų, kai tu
dažnai, kai reipiesi finansavimo, tai didžiąją dalį mūsų klientų jau reikia greitai. Tai taip, mūsų ir kitų alternatyvų žadėjų ir procesai sustyguoti taip, kad būtų kuo efektyviau, kad kuo mažiau prašytume informacijos iš klientų ir galėtume iš įvairių šaltinių ją patys pasiimti. Ir tas operatyvumas įdujom yra labai svarbus ir mums patiems, ir mūsų klientams. Vėlgi, jeigu imam tokias didelės finansinės įstaigas, tai pirmiausia, tau paraišką, jeigu pateiksi, tau reikės užpildyti krūvą ekseliukų, tada siūsti juos atgal, vadybininkas peržiūrės, surašys tokį pirminį protokolą, siūs analitikui, tada vyresniajam analitikui, tada kreditų komitetas, praeina 2 savaitės ir atsakymas yra neigiamas. O tu dirbęs banke, ar ne? Ne, finansinė įstaigos tik tai kituose. Ai, tai sakau, iš kur tą procesą? Taip, žinau, tai procesą. Čia kai šiaip kaip pasiskolinimą, netgi jo, tai pereiti ne kartą, tai visiškai teisingai sako, ta prasme. Ir praeini ir sako, ne. Tas atsakymus po 2 savaičių, kodėl ne, nes praeitą kartą, kaip minėjau, kai kalbėjom, aš tau minėjau, kad Lietuva yra pirma pagal atmetamų banko paraiškų skaičių, kai verslas kreipiasi finansavimu. Tai didelį tikimybę, kad tu nuėsi į banką finansuotis, jis tau pasakys ne. O tu sugaišai krūvą laiko energijos, kad prieitum iki to ne. Nu, kai alternatyvus finansuotojai geba daug greičiau tą atsakymą pasakyti. Nu, čia turbūt nereikia pykti ant banko, ne, jų fokusas yra stambus klientai, kažkokie paprastesni procesai, gal uždirba daug iš tų pervedimų. Tai žinai, tai tada vat, jūs turite užimti tą nišą, kur jie nėra tokie lankstus. Būtent, tai čia ir yra tas mūsų turbūt segmentas, kur verslas stalginai nedidelis, jam reikia lankstumo, jam reikia greičio ir mes tai galime pasiūlyti jiems. Mhm. Nu, tai einam pasižvalgyti, ne? Tomui tada pripilam aminžirnių, kad jis galėtų kramtyti tą darbą. O, galėsiu kaip popcorną žiūrėti, valgyti. No. Tai einam pasižiūrėti, čia mes kalbam, kam finansus. Užeikit. O čia jūsų ir parduotuvė yra, ar tik tai gamyba? Tik tais gamyba. Tik gamyba? Jo, tik tai čia atėjęs iš gatvės negaliu nusipirkti? Ne, negalima, ne. Yra mūsų partneriai, per kuriuos galima įsigyti. Tai, nu, tarkim, yra Sanitexas. Mhm. Tai cash and carry parduotuvėse galima įsigyti, jeigu fizinėse, Šilas, tada Circle K, ten, tarkim, degalinėse irgi galima įsigyti, bet MC, bet, sakykime, ne visus skonius. Niekada neatkreipiau dėmesio iš tikrųjų. Tu paminėjai tokius visai rimtus vardus. Gerai, va, tai čia iškart klausimas, ane, kokia apyvarta šiai buvo pernai? Pernai 70 tūkstančių. O šiemet kiek mano? 140. Dvigubai paplano, ne? Nepaisant to, kad verslas nėra didelis, bet tu sugebėjai susitarti su didžiais tinklais. Taip. Pamokink, kaip čia tau pavyko. Taigi tu ateini ir sako, eik, tu mažas, tu čia mums nepateiksi laikų, ne to kiekio neužteks. Jo. Bent po pakelį kiekvieną parduotuvę neužteks, žinai, ir kiekvieną degalinę. Nu, smagu, kad patikėjo, ta prasme, nes ir, nu, restačiau pakuotė, irgi gavus įvertinimą, tenais tarptautinį įvertinimą. Jo, mum darė Salvita Beigelytė pakuotė, nu, irgi garsi dizainerė pakuočių, jinai su šita pakuotė laimėjo tarptautinį dizaino konkursą, ten dalyvavo 50 tūkstančių įmonių dizaino pasaulinio lygio. Už išvaizdą. Ar čia netgi parašyta, bronze vieta? Jo, trečia vieta buvo laimėta, tai ta prasme, kad patrauktų, investavo nemažai į tą, kad, nu, pat tiesiog nebūtų tik tais, kad kažkoks tai produktas, bet būtų dar ir vaizdas. Daug darbų iš tikrųjų įdėjom, pavyzdžiui, visur pagardos sluoksnis yra itin plonas. Tam, kad... Pagardos sluoksnis? Jo, pagardos sluoksnis. Prieskojo priminė, ne tu? Nu, pagardo, tai sakykim... Tas apvalkaliukas. Tas apvalkaliukas, jo, tai čia jisai, sakykim, jeigu prieskonį dedam, tai dabar vat, šičia vat, turim gretinėlės ir svogūno, tai tą prieskonį, nu, vat, irgi galit pasižiūrėti, nu, labai labai plonai jisai yra uždėtas. O kam tai čia? Mes... Taigi gal skaniau, jeigu storiau, ar ne? Nu, bet esmė, tu gauni daugiau to inžinio naudos ir visa ta idėja, kad tu gautum kuo daugiau to, nu, avinžinio baltymo ir ten jis yra ir mineralai ir taip toliau, nes pats avinžinis jisai apdirbamas 45 paros, jisai reiškia, jis yra išmirkamas vandenį, tada džiovinimas, tada paliekamas pailsėti, nu, ten tas visas procesas kaip praeina, tada... 45 dienas gamybui sukasi avinžinis. Taip, tai ta prasme, aišku, ir polisio tenais yra ten 30 dienų. Šiaip visas aprašyta pakuotė, būtent aprašym, kaip viskas pasigamina iki
apdengimo. O negalima greičiau kaip nors į mikrobangę įmesti ir kad... Norėtus, bet ne. Šitas yra toks būdas, jisai iš tikrųjų nėra kažkoks tai naujas būdas, jisai yra senas jau, senai išratas, tai nėra, kad čia mes išradė, tai rytų šalyse yra naudojamas jau eilę metų ir jisai yra pasiteisinęs, tik tais gaunasi, kad tas būtent avinžirnis be jokio vat, yra mūsų pagrindas. Tai būtent tas pagrindas, jisai, nu, jis ne visiems patinka, sakykim taip. Ne visi mėgsta. Mhm. Tai mes sugalvojom, kaip padaryti taip, kad būtų, nu, faina. Ir tada gaunas, kad tu pavalgai su prieskoniu, su tada gal tau ir patiks tas avinžirnis, nu, toks gali, kaip sakyti, arba pasimaišyti, taip toliau, nu, nes baltymų, va, pavyzdžiui, 34 gramai per šitą pakelį. Tai tikrai nemažai. Tai, nu, gabalas steiko, ne? Tai steikas 30 gramų, pavyzdžiui, turi. Aišku, baltymai iš mėsos yra skirtingai pasisavinami, bet avinžinius iš ankštinių kultūrų yra avinžinio baltymas geriausiai pasisavinamas. Ką jūs darot Lietuvoje? Jūs čia viską Lietuvoje ir darot? Šitą visą pakuotės, visą supakavimą, sufasavimą, užvilkimą tų prieskonių? Ne, mes šiandien darom... dalį tik tais produkcijos, kitą dalį mes va, turim čia ir patikros punktą ir tada mes pasitikrinam, tada ar atitinka mūsų būtent reikalavimus, tada mes vežomės į laboratoriją, pasidarom šitą tyrimą su kiekviena partija ir tada dar vat, darom čianais kai kuriuos skonis. Tai būtų sour cream and onion šitas grietinės ir svogūno skonio. Vat, šitą skonį darom jau čia. Ir dar yra parodysiu daugiau iš tikrųjų skonių, kur mes išdirbė, bet jiem vėl kaip sakyt, mes tada važiuojam į parodas, duodam žmonėm paragauti, tada sulaukiam atsiliepimų, tada mes dar padedam į lentyną, jisai turi prastovėti ten pusę metų daugiau, kad pasižiūrėti, kaip iš tikrųjų jisai reaguoja į aplinką, tas prieskonis, taip toliau, kaip jisai laikysis lentynui, kad nu, po to išvežus nebūtų problemų. Ir tada, kada visas tas procesas praeinamas, mes skuriam naują pakuotį ir paleidžiam į rinką. Gali parodyti, ką jūs čia darot Lietuvoje, kaip ta gamybė jūsų? Jo. Čia atvežamos prekės. Einam, jeigu galima. Jo. Atvežamos prekės, žodžiu. Nu, tarkim, kaip čia, vat, prieskonį atrodo, pavyzdžiui. O prieskonį, jums kažkas juos surašė specialiai pagal jūsų receptą, ar jūs iš bendrai rinkoje prieinamų prieskonių organizacijų? Ne, specialiai čia mes daug testavome ir yra, tarkim, organizacijos, ten, tarkim, kaip Gemba. Yra tokia organizacija, kuri irgi jie ten dirba su prieskoniais, tai ten su jais užsakom, tada prašom, kad pasižiūrėti, ten mum irgi daug padėjo irgi gamybiniam procese, kaip čia turėtų būti, kokį čia tą prieskonį geriau, taip toliau. Nu, vat, atrodo, čia vat, skirtingų įmonių, bet nu, vat, čia vat, įvairiai čia bandėmės iš įvairiausių, sakau, tai vat, atsiunčia ten, tarkim, įvairių skonių, tada... Pavyzdžiui, jogurt mint atrodo... Nu, jogurt mint. Jo, jogurto ir mėtas su avinžirniu. Skamba nekaip. Toksai keistai ir nežinau, vat, pavyzdžiui, kaip pačiam vat, nu, gali paragauti. Nu, toks, nežinau. Bet vėl... Ir daug čia, nėra taip blogai, kaip pagalvotum. Jo. Ir ta prasme, nu, taip ir toliau, vat, yra nacho cheese, taip toliau, čia įvairiausi, vat, skonė, čia burokėlių, vat, dėjomės, bet kadangi avinžinis jis yra iš savęs sausesnis, ne visi skoniai jie tinka, jie turi turėti tos rūkštelės daugiau. Mes, vat, tiek išsigrininam, tada, vat, žiūrim, kad būtų rūkštelės, nu, vat, arba kaip panėt cukrus, kuris pagamintų tau šiek tiek burnoj seilių, ir tada tau tiesiog lengviau jį valgyti ir skaniau būna, ta prasme, nes vis tiek galutiniam rezultate turi būti skanu. E621 reikia pridėti ir bus skanu, ar ne? Dedat ar ne? E621... Ne, nėra tokio. Nėra E621? Ne. Klausyk, aš tau turiu patarimą, kaip padidinti dar, kad būtų skaniau. Pridėk E621. Ne, žinok, sakau, aš iš vis norėjau, pavyzdžiui, kuo daugiau išimti, realiai aš galėčiau... Norėčiau ir cukrų ateičiai išimti. Tai va, čia mes iš tikrųjų nemažai dirbom ties to projektą. Čia nebuvo, kad vieną dieną, o
labą dieną, aš Avengers darysiu. Tai ne visai taip, iš tikrųjų, nes mes važinėjom po parodos iki tol. Ir aš nežinau, ir buvęs ir Kinijoje, ir Anūgose, ir visur. Čia nais Vokietija, taip toliau, Prancūzija, daug kur važinėjom, galvojom, ką čia galima būtų, bet riešutais kažkaip tai... Riešutais domėjomės labai, kad būtent iš riešutų daryti ir turėjom tą mintį, bet kadangi vieną dieną paragavus būtent šitą avinžirnį, du kartus skrudintą be nieko, tiesiog pagalvojau, čia vat kolega irgi iš Turkijos, jis man parvežė paragauti, tada paragavau ir sakau, tai, o tai kodėl be skonio, su skoniu nieko nėra, sakau, jeigu būtų kos nors skonis, aš valgyčiau, visai fainai būtų. Ne, sako, gal nėra. Nu, žodžiu, pradėjom domėtis. Nu, ir tada, vat, kaip sakyti, išsisuko iki tie, kad radom, kur galima. Ir tada, kaip sakyti, mes sugalvojom būtent pasidaryti taip, kaip mum atrodytų. Mhm. Nu, tinkamiausias jisai prie, nu, tos avinžinis. Tai, vat. Suprantu, kad čia dabar pas save tai nedėlė dalė, nes, sakė, sūrius, kaip čia, sūrius avinžinius darot. Jo. Teisingai. Nu, sūrius skonis. Nu, tai tarkim, yra... čia, vat, gali atyti paragausiai. Čia jau padaryta? Jo, čia padaryta. Pelėsinio sūris. Pelėsinis sūris. Nu, tai vat, pelėsinio sūrio skonio. Tai vat šitai. Taip, šiai dienai, tai, ta prasme, mes šiandien būtent šitoj patalpoj, tai galima gaminti tik tais iki 10 tonų. Grinos produkcijos. Jau, tokia nelė patalpa, 10 tonų gal gali? Jo. Per mėnesį? Jo, per mėnesį. O fasavimą išvežė irgi kažkas sufasuoja tavo, ar ne? Jo, tai jo, yra keletą pakuotojų įmonių, kur... Ar yra planas, ar apsimoka pačiam pasidaryti kažkada tai viską turėti in-house? Nu, tai be abejo apsimoka. Turi visų pirma būti pakankama apyvarta, kiekis. Tada viskas apsimokės. Viskas nuo kiekio priklauso. Ir čia Smart Deal Business programa gali jums pasiūlyti sprendimą tiems, kurie naudojat Apple įrenginius. Jums nereikia sukti galvos, jums nereikia nueiti pas atstovą, pasirašyti sutartį ir iškart jūs galite pasiimti naujausius įrenginius, susiplanuoti, kiek kiekvieną mėnesį tiksliai jums reikės mokėti, be jokių ten augimų, pakilimų ar kažkokių tai netikėtų kaštų papildomų. Lygiai taip pat jūs žinote, kada jums pasibaigia įmokos ir jūs turite netgi galimybę, jeigu norite, išsipirkti tos įrenginius. Mes įmonėje iki šito sprendimo galvojo irgi buvom pasidarę, kodėl mes pirkdavom Apple įrenginius, nes kai juos kažkiek laiko naudoja, juos visada labai lengva parduoti antrinėje rinkoje, tai ir jie turi visada vertę, kai lygini su kitais gamintais. O čia dabar dar geresnis sprendimas, kai mes turim tiesiog galim pasimti naujausią įrangą, susiplanuoti įmokas, nesukdami galvos, baigėsi nuomos terminas, pridavėm, vėl pasiėmėm naujausią įrangą. Ir koncentruojamės į tą, į ką ir turim koncentruotis, tai yra daryti verslą. O dėl kitų dalykų paliekam rūpintis šiuo atveju šios paslaugos teikėjai. Aš galvoju, pirmos sekundės, jeigu tu susipažinęs kažkiek su YouTube, tai pirmos sekundės labai svarbios yra, ne? Tai... Klikbeitinės. Jo, teisingai. O kaip tu galvoji, jeigu mes pakalbėtumėm apie savivaldę organizaciją? Lietuvoje yra tas atvejas turbūt toks. Galim, turbūt įdomus. Ok. Čia su Basko metodu susiję kaip nors, ar ne? Mes labiau remiamės Semlerio, Ricardo Semlerio. Ricardo Semlerio. Jeigu žinot. Eretikas. Eretikas, Maverick, Turning Tables. Ok. O, puikiai. Nu gerai. O šiaip tu nori būti turtingas, ar ne? Tai nėra gyvenimo, tarkim, siekimybė, tikslas. O kokia siekimybė, koks tikslas? Na, pagal stoicizmo filosofiją, ne, tai reiškia būti. Būti pasaulyje, suprasti savo vertę, kurti vertę. Čia rimtai? Rimtai. Tai yra, kiek mes visi patys savo, kiek mes gerinam aplinką. Man labai didelį įspūdį padarė pirmą kartą dar vizų reikėjo į Daniją vykstant. Kai nuvykau į Daniją ir pamačiau, kaip ten viskas gražu, kaip kiekvienam, bet užkampio kampelėje, miestelėje, kiekvienas krumelis nukirptas. Ir aš supratau, kad
Priešingai negu tuo metu, va, toj posovietinė erdvė, ne, ten savivaldybė, visuomenė, jie pinigus ne kažkaip pasisavino kistai, bet jie skiria savo ir gyvena labai, labai gerai. Man tai padarė milžinišką įspūdį ir va, su, aš tą dažnai va, vaizdą matau, va, tą nukirptą krumelį, kurio beveik niekur nemato niekas niekada, bet jis yra tiesiog sutvarkytas kiekvienas kampas. Tai reiškia, jeigu mes patys savo investuojam, patys į save, patys visiems rūpiam, patys savo, tai ir gyvenam labai gerai. Einam pasižvalgyti. Nu, einam. Savivaldybių organizacija. O čia, kas jums pasakė, kad reikia vadovautis tokią filosofiją? Matai, mes gavom mandatą steigti savo įmonę, steigti programavimo paslaugų centrą. Mes gavome tą mandatą steigti IT paslaugų centrą ir buvom labai maži ir turėjom labai daug laisvės. Daug laisvės, kaip norim daryti. Ir nusprendėm, kad norim pastaryti tokią įmonę, kokią patys norėtume būti. O ką reiškia gavom mandatą? Nusipirkau aš bilietą, savo gimtadienio progą, tokią savo dovaną, bilietą į Daniją. Nusikradau pas savo verslo kontaktus, sakau, va, sveiki, čia aš tas Mantas, gal kuriam programavimo padalinį Lietuvoje. Jie taip pagalvojo ir sako, gerai. Tai vat gavom pirmą kontraktą ir tada vat su keliais draugais pradėjom dirbti. Atsinešėm savo kėdas, savo printerį, pradėjom daryti. Iš to, ką mes darėm, rezultatai buvo labai geriai, tai užsakymus daugėjo. Ir vat pradėjom galvoti, kaip mums organizuotis. Ir vat Semlerio knyga buvo tokia labai nušviečianti kelią. Aha. Ir pagal ir kartą Semlerį nusprendėm, kad jeigu žmonės yra suaugę, jeigu mes jiems pasitikim, kad jie gali dirbti tiesiai su klientu, jeigu jie gali, nu, kasdieną su klientu bendraudami jiems programuoti viską, tai jie turbūt gali ir visus kitus sprendimus priimti. Nu, daug sprendimų. Aha, verslo prasme, valdymo prasme. Įvairiu. Ir pačiu, kodėl administracija turėtų spręsti, kam skirti metinius apdovanojimus, arba metinės premijas, arba spręsti, kur klėdų vakarėlis bus. Jeigu patys darbuotojai, jie žino, kaip jiems reikia. Gaunasi brangiau, negu tiesiog samdyti vadybininką. Ir mokymas yra procesas ir ne vis laiko tobulai pavyksta, bet gaunasi taip, kaip mums reikia. Kai tu nuskridai ir sakai, darom padalinį Lietuvoje, ar jūs gavote akcijų, va čia kas startavote ar ne? Tada ne. Tada mes dirbam, ta korporacija nedalino akcijų darbuotojams. Dabar, vat, today įmonė, tai vat, šiuo metu, paskutinius metus, su naujais investuotojais, vat, turim tą unikalią galimybę investuoti akcijas. Apie pusę darbuotojų mūsų, nu, šiek tiek mažiau nei pusę, jie yra investavę. Kartu su privačiu investicijų fondu, private equity fondu, jie kartu investuoja į today grupę. Ką tai reiškia, kad jie gavo kažkam geresnėm sąlygom įsigyti akcijų, ne? Taip. Okay. Ir apie pusę, šiek tiek mažiau negu pusę žmonių yra į ten investavę. Jie perka savo, už savo pinigus, ar jie gauna jie už darbą? Jie perka už savo pinigus, bet tokiam ypatingom sąlygom. Ypatingom sąlygom. Ir tikisi, kad ta akcija auks ir jie irgi už to uždirbs, ar ne kažką? Jeigu mūsų strategija pasiteisins, jeigu mes tiesiog tęsim tą patį istorinį performansą, tai gražas bus labai geras, geresnės negu akcijų biržai. Aha. Ar galiu pasakyti, kokia dalis įmonės tada priklauso darbuotojams? Atmintinė turiu. Ok. Nes investuojam nu, į tarptautinę didėjį įmonių grupę, kaip 5 šalis. A, supratau. Tai jeigu kokie Suomija investuoja daugiau, Lietuviai šiek tiek mažiau, Norvegai daugiau, tai sunku pasakyti Lietuviam būtent, kiek priklausyta, kuri dalis. Ar bet kuris atėjęs naujas žmogus irgi gali padaryti tą investiciją? Apie pusę metų reikia išdirbti. Pusę metų išdirbti. Reikia baigti bandomai laikotarpį, aš buvau pusę metų. Ir kai ateinate investavimo laikotarpis. Ir po to gali vis desipirkti, ar yra kvota, kiek tu gali pirkti? Kuo arčiau artėjom prie investavimo periodo pabaigos, to mažiau prasmės investuoti. Nes pelningiausia investicija yra anksti. Ką turiu minį investavimo periodo pabaigos? Kai fondas parduos. Kai parduos, tada, aišku, grąža didžiausia būna tų, kas anksčiausiai nustoja. Gerai, labai įdomu. Fondas paprastai turi savo taisyklės, ar ne? Nu, ten, nežinau, 7-8 metai ar 5 ir jis parduoda, ne, į exitiną. Taip. Tai yra sudarytos sąlygos darbuotojams įsigyti to akcijų, ne, visos grupės.
kai fondas exitins, parduosane, visi darbuotojai turės galimybę irgi parduoti savo dalį. Taip, jeigu tu dirbi, čia labai gerai, ne, jeigu tu dirbi, jeigu tu darai vertę, jeigu kuri, augini visą, tai turi būti dalininkas sėkmės istorijos. Nu gerai, einam toliau, ne? Na, čia kadangi programuotojai darė, ne, tai labai pridės norėjo, nežinau, kiek Lietuvoje yra įmonių. Ok. Kur visai pasiteisinęs patalpa ir svečius atsivedam, ir team buildingai vyksta. Nu, yra pirties kapas. Ir pavieni žmonės ateina, gimtanius darom, taip. Labai rekomenduoju. Ofisą pirti? Ofisą pirti. Aš iš karto taip pagalvojau, kad jūs suomių kapitalą esat bendrovė, jeigu ofisė pirties yra, bet... ne, vat būtent suomiai neturi pirties savo ofisę. Jie turi namie, ofisė ne. Ofisė pas mus atvažia. Aha. Kas čia toks? Sulčias padė. Koktėlėm daryt. Įdedi laimą, paspaudė. Okay. Čia labai geras prietaisas. Šitas. Šiek tiek aplūžęs, bet jį prieš kalėdas reikia surinkt. Įstatai tušinuką ir už tave gali parašus daryti. Tai jeigu nori parašyti 500 klientų sveikimo atvirukų, tai labai gerai. Pirmasis, turbūt 3D spausdintuvas, kurį padarėm, čia padarė du kolegos, Jevgenijus, Andrius, savo laiku visus labai užinspairino. Čia vienas pirmųjų tada dar naujoje buvo. Kai kurios detalės, va, jam teko įti statybėtės ir rinkt sudaužytą stiklą, nu, kad turėtų kur padarytas va, iš sasaktuvių, iš paties atsiprintint va, 3D detalių. Ir paskui va, šitoks pavyzdys labai visus užkritė ir įsteigėm dar techį klubą, kur daugiau galima savo hobių pasireikšti. Padarėt darbuotojam tokį edvį, kur jie galėtų va, išreikšti savo kūrybinės. Savo kūrybinės... Svajonės įgyvendinti. Jūs įsikūrė per kelis aukštus esate, ne? Per keturis. Per keturis aukštus? Aha. Na, čia labai geras menas. Nežinau, ir vizualiai gražus, ir prasmingas. Ne? Na, čia toks inside joke'as gal labiau programuotojom. Tai yra realus kodo realus fragmentas, kodas. Ne? Jis keista, bet veikia. Na, okei. Okay. Programuotojai supras. Aha. Jūs kaip programuojat, paliekat kokiu nors įrašų, raštelių, slaptų kodę, kur būna milijonai eilučių? Tai mes net poeziją galim programuoti. Mes sukūrėm tarptautinį konkursą kodo poezijos, kad tu rašai tokį kodą, kuris skaitant gaunas kaip eilėraštis. Čia, aiškiai, aukščiausias meistriškumo lygis. Bet vat, buvo poezijos pavasaris vienas jubilienis, ten skaitė poetai kodą. Labą dieną. Labą. O kur tos minios programuotojų? Visas minios ateis gal tuo metu, kai Skandinavijai bus darbo metas, nes mūsų daug užsakovų, daug klientų Skandinavijai, tai mums patogiau dirbti bendru metu tą pačiu. Ok, kiek žmonių dirba? 160. Lietuvoje. Lietuvoje. Tudeisuose nepilni 3000, gal 2700. Šitą komandą daro įdomų labai produktą, tokį revoliucinį, inovatyvų, kaip sakos, kasos sprendimą mažiem prekybininkam. Visas gal daugiau pasakys, bet reiškia nedidelės parduotuvės arba parduotuvių tinklai. Jų kasos aparato nereikia didelio, jam užtenka į pedą praktiškai. Ir apsitarnauja kaip kasa, ne? Jo, ir gera plėtra, klientai labai patenkinti, toks revoliucinis produktas. Bet čia ne jūsų idėjos, ne jums klientas atneša ir sako, padarykit mums tokį daiktą. Taip, mes kartu su klientu tą darom. O efektyvu dirbti per keturis aukštus? Labai efektyvu dirbti nedideliuose kabinetuose. Va, didelės erdvėse, kur dideli open space'ai, ten efektyviau dirbti. Triukšmas, susikupni, manoma, nėra to privatumo, negali įsirengti. Labą dieną, mes čia trumpam užėsim į svečius. Negali savo jaukumo susikurti, negali savo kambario atmosferos susikurti, jeigu open space'as. Šiaip liktai visi prašo grįžti, ar ne į ofisus, o jūs neprašot? Yra tas trendas, mes dar neprašom. Komandos pačios nusprendžia. Jeigu komandom reikia kartu, kolokacijos, team spirito, jeigu reikia intensyvių komunikacijų, tai jie tada kartu dirba. Bet jeigu gerai einas, jeigu klientas pasitikė, jie gali kaip nori. Mhm. Bet čia kažkokia anarchija jūsų organizacijoje? Ne, čia pasitikėjimas saugusiai žmonėmis. Ir pasitikėjimas peer pressure, pasitikėjimas to, kad jeigu visi tikim, nu, tai mes neleisim kažkokių blogybių, neužleisim. Nesusidarys organizacijų kažkokių skaudulių, blogybių, gangrenų. Nu, jeigu visi tiki, jeigu visi to nori sėkmės bendros. O kai kažkuri tai grandis feilina, tai kas nutinka?
Jeigu žmonėm rūpi šitą įmonę, ne, tai jie tada kelia vėliavėlę, kelia ranką, sako, stop, žiūrėkit, sprendžiam, darom, keičiam. Turime, aišku, vidinius procesus, kaip daryti, mes ir gamybą prižiūrim, nu, negalime taip tiesiog užsimerkti viską. Tai, aišku, vidinius ir reportingus turim, ir priežiūras, ir kodų revivus, ir architektūrinius revivus turim, ir su klientais labai gerą santykį palaikom. Bet labai daug kas remiasi tuo, kad ne aš žiūriu to propetį, kad dirbtum, bet tu tiki tuo, ką darai, tu vertini tą pasitikėjimą, kurį tu gauni, ir tu vat, iš to tu nori kurti gerą dalyką, teisingą. Aha. Tu matęs ne vieną organizaciją, ne, kaip dirba programuotojai. Taip, ir žiūrėjimas pro petį yra arba toks vadovų ego demonstravimas, jis iškart užmuša bet kokį norą kur daryti gerą kažką. Tu tada darai tiek, kiek tave verčia, o ne tiek, kiek gali. Mes kiekvienos komandos darbą monitorinam keturiais aspektais. Tai reiškia, kaip komanda mano, kaip jie greitai dirba, jų velocity, jų greitis darbo. Kaip jie mano, kad jie kokybišką daiktą kuria, kiek jie džiaugiasi kodo kokybę arba kūrimo daiktą kokybę, koks yra santykis su klientas subjektyvus ir koks santykis su komandos vadui. Jeigu visi šitie keturi rodikliai geri, tai viskas bus gerai. Ir klientas laimingas, ir vertė kuriam, ir viskas tvarkoja. Jeigu kažkas iš jų pradeda šlubot, tai tada reikia kreipdėmesi. Reikia arba komandos sudėti keisti, arba reikia kalbėti su klientais, arba klientą keisti, arba technologinių kažkokį intervencijų daryti. Klientą keisti? Na, nebus sėkmės, ne, jeigu abi pusės nesusitaria. Dar turim savo tą laisvę, turim galimybę rinktis, su ko dirbam. Norim dirbti su įdomiais projektais, įdomiais klientais. Na, šiaip vertinam. Yra klientų, kur virš 10 metų su mums dirba. Gerbiamieji, egzamino diena, patikrinimo diena. Mes, kaip ir žadėjom, susitinkam su akademijos dalyviais. Jūs jau visus esat juos matę. Jie pridalino kažkokiu tai pažadų prieš kiek čia mėnesių. Ir dabar mes juos kalbinsim ir pasiklausim, ar jiems kas nors gavosi, ar buvo naudos iš tos akademijos. Trumpai priminkit, iš kokių verslų esat, ko jūs užsiimat. Tai esu Aurelija. Mūsų naujas vardas yra Auros. Ir čia akademija įtakojo pavadinimo keitimą? Galbūt, taip. Okay. Viską gali būti, kad priėmėm visus iššūkius ir viskam sakėm taip ir pasikeitėm pavadinimą. O užsiemam dekoratyvių apšvietimų ir renginių, sakykime, esam tiekėjai, kur suteikiam renginiam jaukumą. Gal šitaip galėčiau pasakyti. Mm-hmm. Okay. O pačio verslas? Atviros metalo dirbtuvės, vadinamės taip, ir prisistatom kaip turbūt edukacinė erdvė, tai yra mokymai, viskas, kas susijęs su metalu. Buvo kolegė, ar ne? Taip, mano kolegė buvo, jinai... Kas akademijoje lankėsi? Abudu. A, okei. Okay. Mes abudu lankėsi. Galvoju, gal vienas lankė. Jo, kitą kartą aš. Va, tai taip, tai turim tokią edukacinę erdvę, pavadinkim, kuri yra skirta mokymuisi, būtent viskas, kas susijęs su metalais, tai yra ten pradedant konstrukcijų gamybą, liejimas, kalvystė, suvirinimo technologijos, ir tai yra skirta visiems nuo mokinukų, kuris norėtų susipažinti ateičiai galbūt su profesija, su tais pačiom medžiagom ir baigiant seniorais, užimtumas, vėlgi laisvalaikio leidimas. Na ir dabar priminkit, kokie buvo jūsų iššūkiai prieš akademiją, ar tas iššūkis pasikeitė ir ar jūs jį įgyvendinat? Mes atėjom į akademiją su noru plėtoti elektroninę prekybą. Tai šiuo metu mes kaip ir vykdom šitą dalį, bet ne taip intensyviai, kaip norėtume. Bet žinom, kodėl, nes akademijos metu supratom, kokius galim padaryti pokyčius iš tikrųjų savo įmonės viduj. Nes dirbam vyras ir žmona, tai galbūt labai skambės keistai, bet reikėjo tam tikrus pokyčius irgi pasidaryti ir dirbti labiau kaip įmoniai. Dabar mes jokavom iš tikrųjų, kad mes esam tarptautinė kompanija, nors dirbam dviese ir mūsų tikslai labai ir siekiai yra dideli, tai bandom viską, kaip pasakyti, tuos procesus daryti, kad tai nebūtų kaip vyro ir žmonos, o kaip būtų
darbuotojų turbūt, taip, nors tai nėra labai lengva. Bet tikslas buvo elektroninės prekyba. Taip. Ir pavyko? Pavyko, mes mūsų parduotuvė pasikeitė, mes labai daug pokyčių iš tikrųjų turim, tai aš net nežinau nuo ko. Tokios esminės, kas davė didžiausią įtaką rezultatams. Tai mes pasikeitėm sandėlius, pasididinom transportą, kad galėtume daugiau padaryti, sakykime, būtent renginių pošybos šituo aspektu dirbom galbūt. Pasikeitėm platformą, kurios yra mūsų elektroninė parduotuvė, pasikeitėm vardą, žodžiu, daug labai dalykų padarė. Viską pasikeitėt išskyrus patį verslą? Viskam sakėm taip iš tikrųjų, tai plėtėmės, pamatėm savo verslą iš aukštai galbūt, galėčiau taip pasakyti, truputėlį atsitraukėm, labai puikiai pamenu jūsų pasakymą, kad mūsų verslas labiau panašus į amatą, tai, tai man truputėlį tas rezonavo ir supratau, kad jeigu kyla tokie klausimai, galbūt reikėtų kažką pakeisti, kad būtų labiau panašesnis į tikrą verslą. Tai rezultatai kokie nors yra? Pardavimų prasme, pavyzdžiui. Pardavimai, jeigu taip kalbant, tai iš tikrųjų truputėlį rinka pati yra susilpnėjusi, ta prasme, būtent renginių, tai, bet mes pavyko mums išlaikyti tokius pačius pardavimus, kuo mes labai džiaugiamės. O toliau laukia kalėdinis sezonas, kalėdinė pošyba, tikimės, kad bus viskas gerai ir turėsim, galbūt pelningumo nebus tokio, kaip buvo praeitais metais, bet pajamas norėtume ir stengsimės išlaikyti. Aha, tai surezimuokim. Tikslas buvo pagerinti elektroninę prekybą, ją pagerinot, bet ne tiek, kiek norėjot. Taip. Tada pasikeitėt įmonės vidinius procesus. Taip. Pasikeitėt sandėlius. Ką pasikeitėt sandėliuose? Kas pasikeitė? Tai mūsų mentorius, kai buvo sandėliuose, jisai paklausė tokio jokingo klausimo, kas gamino tos medinius pastolius. Tai vat, galėtume suprasti, kokio lygio turėjom sandėlius. Okay. Tokie savadarbiai, tokie kaip, nu, ne garažo tipo, bet, nu, tokie. Įsivaizduojam, maždaug, aha. O dabar turim iš tikrųjų 6 metrų pastolius, kur yra viskas sudėliota. Turim programą, kurioje registruojam visus savo daiktus, ko iki tol neturėjom, tokia, pasidarėm labai aiškią vidinę tvarką, kur mažiau turėtume klaidų, mažiau komunikacijos apie nereikšmingus dalykus, o galėtume pasižiūrėti ir tiesiog matyti programuose, ką mums reikėtų, sakykime, pasimti, parduoti, išvežti ir panašiai. Nu, o pas jūs kas pasikeitė? Šiaip koks tikslas buvo jo? Tikslas jo, tikslas tai buvo, tokio tikslo konkretaus nebuvo, ėjom, atsimušėm į tam tikras ribas, į tam tikras lubas pavadinkim, ir norėjusi ateiti į akademiją tam, kad, na, praplėsti savo akiratį, pažiūrėti, ką galima iš principo dar padaryti, kokių naujų idėjų, naujų vėjų, kažkokių naujų plėtros galimybių. Tai, sakykim, šitas iš tiesų ir pasiteisino, galima išskirti tokius galbūt net 2 pagrindinius etapus, tai yra, kai vyko akademija, ir buvo kiekviena paskaita, ir pasibaigus kiekvienai paskaitai, mes iš karto sėsdavom ir galvodavom, žiauri geros mintis, va čia žiauri gerai, reikia tvarkyti. Ir ten paskaita apie finansus, viskas, tvarkom finansus. Ten iš karto pradedam su buhalterija, su išskaidyti srautus finansinius ir taip toliau. Ten vėl kita kažkokia paskaita, kita tema, vėl tvarkom. Ką mes žiemą veikiam, tai daugiau dirbom su marketingu, tai yra reklamos, tai yra srautų analizė, kur naudoti reklamą, kur dėti, kur nedėti ten, kokiose platformose, praanalizuoti, galbūt mes švaistom kažkur nereikalingai pinigus. Tie patys vėl finansai nelabai prasidėjo aiškiau, iš kur mes generuojame kažkokias didesnės arba mažesnės lėšas. Vėlgi, ar tai yra ten, nežinau, jaunimo segmentas, ar tai yra profesionalų segmentas, ar ten, kaip pavyzdys, seniorų segmentas. Susegmentavot, iš ko daugiausiai uždirbat? Taip, vėl, galbūt verta kažko atsisakyti arba kažko pamažinti, kažką palikti kitam. Galbūt toksai ilgalaikės perspektyvos, tai yra projektas buvo įkūrėm naują irgi prekės ženklą, tik tai jisai nepakeitė mūsų atvirų metalo dirbtuvių, o jisai, na, įkūrėm čia va, turbūt irgi finansų akademiją, jo, tai va, suvirinimo akademija. Geras pavadinimas iš tiesų, ir nes jautėm, kad pas mus yra truputėlį mišrainė. Pas mus eina profesionalai, pas mus eina mėgėjai, galbūt iš profesionalų pusės mes atrodom, kad tokia mėgėjiška organizacija, iš mėgėjų pusės, kad mes galbūt per daug rimtai užsiemam ir tam mėgėjų čia bus nebus ką veikti ir jisai jausis labai kažkaip nekomfortiškai. Tai supratau, kad uždavinys labai paprastas, paauginti verslą, paauginti pardavimus. Taip, ne? Taip. Kokie veiksmai davė daugiausiai rezultato, daugiausiai įtakos rezultatai?
Tai turbūt tas ir buvo, kad atskyrėm finansinius srautus, atsisakėm tam tikrų nišų, kur iš tiesų sugaišdavom labai daug laiko ir pinigai kaip ir kapsėjo, bet tikrai buvo žymiai geresnių. Atsisakėt nepelningų klientų, nepelningų, sutaupėt taip, laiko ir tą laiką paskirėt pelningai. Tai va čia taip, visiškai kaip ir dabar atrodo super akivaizdus dalykas, bet be akademijos mes iki šito niekaip negalėjom ateiti. Tai čia va toksai didžiulis pliusas akademija. Ir su nekantrumu labai laukiu rudens, kada ateis ir mėgėjai visi susirinks, ir tie patys profesionalai grįž po atostogų ir tada jau šausime viršų. Okay. Metų gale balansą atsiuskit, mes pasižiūrėsim. Gerai. Aš galvoju, visada fainai, kai kalbame apie verslą, įsivertinti pinigais, ką galima įvertinti pinigais. Jeigu žmonės, jauni verslininkai, smulkus verslininkai svarsto, ar verta turėti kažkokį mentorių, mokytoją, ar eiti kažkokią akademiją, jeigu kažkas pasako, kad šitas, tegul bus verslo seminaras, kainuoja 5000 eurų ir žmonės susimasto didelę sumą, nežinau, atsipirks, neatsipirks. Ar jūs, pavyzdžiui, galėtumėte įvertinti, kiek pinigų jūs būtumėte pasiruošę už tokį kursą sumokėti? Dabar, jeigu sakytų susimokėti, aš nežinau, kokia didelė kam suma yra iš tikrųjų. Man, pavyzdžiui, ir 5000 yra didelė suma, bet aš sumokėčiau už tai. Kai ieškai mentoriaus ir kai nori pasinaudoti mentorystę ir kai gauni labai koncentruotą informaciją, ir jeigu tu žinai, kad tau jos reikia, tu gali ją, tu pasiruošęs ją išnaudotis ir priimti ir su tuo dirbti. Mokėtumėt 5000? Aš vat paimtrinsiu aurėliai, kad pirmas sumokėti 5000 ir nueit kažkur, galbūt, na, būtų taip ir nežinau, bet žiūrint taip iš kad akademija. Po akademijos? Po akademijos, jo, viskas okei. Okay. Tarsime, jo, pasiūlytų, sakytų, va čia dar va tokio lygio su tokiais specialistais ir su tokiom žiniom ir gausi tokį grįžtamą į ryšį. Tai tikrai, kaip verslui, viskas okei. Okay. Okay. Kai supratot, kad reikia kažką keisti, kuris sprendimas buvo toks galbūt sunkiausiai arba buvo nedrasiausia padaryti tą žingsnį? Galbūt tokio ir nebuvo. Pas mus, sakykime, daugelis procesų ėjo organiškai. Galbūt daugiau sunkiau buvo, na, visada vis tiek tu turi įdirbi su kažkokia klientų grupė ir kada tu supranti, kad labai faini žmonės, viskas labai faina su jais yra. Bet vienintelis yra trūkumas, kad įdėtos pastangos ir grįžtami finansai, jie, na, netitinka. Ir reikia tą priimti sprendimą, kad visgi gal mes žinai šitą veiklą. Štai lieka už brūkšnių. Jo, uždedam jo brūkšniuką, panaikinam, išimam visas reklamas. Tai vat galbūt tokie, tai nėra kažkokios baisios tragedijos, bet tai toksai, na, skausmingas dalykas, su kuriuo tu vis tiek jau dirbai ten paskutinius 4 metus, tu stengėjai, tu darėjai, tu tikėjai, kad čia vat mes dar, bet, nu, sveikas protas ir akademija ir mentoriai ir sako, nu, ne, klausyk, nu, toks gyvenimas yra, tai vat galbūt toksai, tokie paskausmingesni dalykai. O pas mus, kas sunkiausia buvo, ar ne? Mhm. Pas mus, nu, nemanau, kad labai sunku buvo, bet ryštis turbūt, kad visi tie pokyčių sprendimai, jie yra susijęs su finansais, tai ir nemažais pakankamai. Tai kai nesezono, būtent mūsų nesezono metu, mes pasiryžom pasakyti daugam taip ir labai ir dalyvavom parodose, tikrinomės, kaip iš tikrųjų irgi įdomus, taip pat jeigu kalbant apie parodas, kad nuvažiavom kaip reklamuotis kaip nuomos, sakykime, dekoratyvaus apšvietimo nuoma, kad mūsų pirmas arkliukas yra, išvažiavom, pardavę beveik visus produktus, tai buvo irgi labai įdomu iš tikrųjų, kad mes nelabai gaudėm, nu, bandėm labai daug dalykų, tai daugam ryžomės, daugam sakėm taip, mokėjom pinigus, negailėjom, nusistatėm tašką, kur turim eiti ir sutarėm, kad kaip bus, tai bus. Tai gerai. Siekt savo. Ačiū Jums ir sėkmės Jūsų versluose. Ačiū Jums. Aš turiu tokį draugą, kuris, jeigu neklystu, su Kercheriu, man atrodo, yra dirbęs. Ir jis man tokią vieną juokingą istoriją pasakojo. Sako, įsivaizduok, nežinau, prieš kiek čia metų buvo, jis jam buvo patikėta, man atrodo, pardavinėti va tuos brangius, tuos didelius siurblius. Mhm. O čia, nu, turbūt prieš 15 gal metų. Sako, įsivaizduok, sako, aš turiu ten, važiuoju su autobusiuku, ten yra tas brangus siurblys, sako, atvažiuoju į gamyklą, kur žmonės šluotom tebe šluoja.
Sako, ir kaip man sako, įsivaizduok, žmonės šluotom šluoja, reikia parduoti mašiną, kuri kainuoja. Kiek kainuoja Beta Siurblys šiandien? Ta didžioji mašina. Robotas? Taip. Ar dantų plovimo? Nu, va tie, kur mes matėm, kur sakėt, grįžta iš serviso, jūs sutvarkot ir... Apie kokius 4-5 tūkstančius eurų. 4-5 tūkstančius, tai va. Ir jam reikia atvažiuoti ir parduoti va už 4-5 tūkstančius eurų tokią mašiną, kai žmonės tiesiog, nu, jie gali sušluoti, išsišluoti. Tai ir aš labai suprantu tą momentą. Ir jūs esate šitam verslė irgi nuo pradžių, ar ne? Taip. Ar buvo tas momentas, kai jūs galvojot, kad, nu, žmonės greičiausiai nemokės? Dar ne laikas, dar per anksti užeidinėti su brangiais produktais į rinką. Niekada nebuvo to. Iš tikrųjų buvo labai įdomu, nes tiesiog Kercheris gamina tiek daug produktų, kad mūsų užduotis buvo būtent parinkti pačius tinkamiausius rinkai. Mhm. Tokius produktus, kurių rinka pribrendusi ir nori pirkti ir gali pirkti. Tai mes turėjom visišką laisvę parinkti produktus ir juos siūlyti į rinką ir po truputį įvedinėti. Ne visą Kercherio asortimentą ir pačius brangiausius modelius. Kas, pavyzdžiui, labai įdomu, lietuviai, latviai, estai geriau renkasi brangesnį produktą, premium produktą, negu pigesnius, pačius pigiausius. Bent jau Kercherį mes turim tokią statistiką. Aha, o kodėl, kaip jūs galvojat, kodėl taip? Aš taip noriu tikėti, kad lietuvis, jisai taupydamas sutinka mokėti vieną kartą, nors ir brangiau, bet turėti gerą produktą iš karto. Jeigu lyginant Europoje, tai europiečiai orientuojasi, vis dėlto didžiausias kiekis yra pačių paprasčiausių Kercherio produktų, kurie kainuoja pigiausiai. Tai mes esam Baltijos šalis mūsų vartotojai ir jie yra kitokie, išskirtiniai tuo. Tai kalbant apie marketingą, kaip nu, koncernas galima pavadinti, ne, Kercheris? Taip. Kaip koncernas elgiasi? Ar jie sako, kad va, jums papildomai 5% nuo apyvartos ir išleiskit ant reklamos, ar jie jums liepia iš savo apyvartos kažkokį procentą privalomai skirti? Ar iš vis yra tokia politika, kad reikia privalomai skirti reklamai kažkokį procentą? Privalomo nėra. Ką mes labai džiaugiamės, kad mes turim fantastišką galimybę gauti visą marketinginę medžiagą iš korporatyvo ir ją adaptuoti, pritaikyti Lietuvos rinkai, Lietuvos vartotojam. Tai yra milžiniškas katalogas marketingo reklamų, kur mes atsirenkam tai, kas manom patrauks Lietuvos gyventojų akis ir dėmesį. Ir būtent tas reklamas ir leidžiam. Ar teisingai supratau, kad ne visas asortimentas yra parduodamas Lietuvoje, ką Kercheris gamina? Tikrai ne, nes Kercherio produktų range'as yra žymiai didesnis, negu mes atsivežam į Lietuvą, bet vėlgi tai labai nuo rinkos išsivystymo priklauso. Pavyzdys, taip, tai turim industrinius siurblius, pramoninius siurblius, kur vėlgi dar mes Lietuvoje neturim tiek daug gamyklų, kuriems reikalingi tie siurbliai, arba super aukštos lėgio. Tai jeigu pats paprasčiausias aukštas lėgis yra 110 barų, tai super aukštos klasės barų yra virš 1500 ir iki 3000 barų. Gali pjausti kažką, ar ne, su tokios rovės? Tai su tokiais aparatais yra maloma, plaunama nuo radiacijos Ignalinos blokai ištiršti. Tai labai specifiškai kiekvienai pramonės sričiai Kercheris turi verslo ir valymo sprendimus. O įvyko pardavimas, matau. O šiaip Kercheris gaminamas yra Vokietijoje, ar kaip ir visas pasaulis gamina Kinijoje, ką nors? Kercheris turi apie 18 gamyklų ir logistikos centrų. Tai mūsų gamyba vyksta regionuose. Amerikoje gaminama Amerikos rinkai, Europoje gaminama Europos rinkai, Kinijoje gaminam Azijos rinkai. Tai, kas yra pagaminta ir ką jūs čia matote, va čia, yra gaminta Europoje. Ir beje, netgi Lietuvoje. Mes turim puikų partnerį Vilmą, kuri jau daug metų Kercheriui gamina būtent pagal Kercherio technologijas, Kercherio linijas, Kercherio standartus, labai aukštos kokybės, Kercherio produktus ir mes juos pardavinėjom visoje Europoje.
Aha, nu čia aišku, galim tik pasijuokti, kad pagaminam Lietuvoje kažkokias dalis, tai. Čia į Vokietiją surinka ir vėl gražina į Lietuvą, ne? Mes ne dalis gaminam Lietuvoje, mes visą įrangą, visą įrenginį pagaminam ir surenkam. Ir išsiunčiam jau va tokiose dėžėse. Aha, bet jie ne jums tiesiai atsiunčia, siunčia vis tiek į Vokietiją. Centralizuotai į centrinius sandėlius. Aha. Mūsų yra centrinis tiekimas. Tai čia dar tai. Vis tik netvaru. Bet galim pirkti, jeigu pirktumėm visą traką, kūrą. Skaičiau, kad jūs turit ambiciją eiti į naują verslo šaką, tai yra automobilių plovimo tinklas. Tebėra tokie planai? Galbūt paaiškinsiu, koks tikslas buvo, iš tikrųjų ir koks tikslas mes ilgalaikį tikslą turim. Tai Kercheris žino, na, visos pasaulis kaip aukšto slėgio ir valymo ekspertą. Tai būtent automobilių plovimas ir yra tas rytis, kur mes turim labai didelės kompetencijas ir labai didelę patirtį tam, kad mes galėtumėm šviesti tą žinią ir nešti į rinką. Mes norim įkurti švaros centrus Lietuvoje. Tai nebus mūsų vystomas verslas, kaip mes turim plovyklas kiekvienam mieste. Tai daugiau reprezentacinės plovyklos, tam, kad mes galėtumėm pademonstruoti pačias didžiausias ir naujausias naujoves ir naujausius sprendimus valymo automobilių plovimui ir valymui. Ta plovykla bus jūsų ar ne jūsų, ar tai bus frančizės principų padaryti? Mūsų. Jūsų ar ne? Mūsų, taip. Tam, kad jūs galėtumėt parodyti, ant kiek yra kokybiška Kercher įranga, ar ne? Bet iš to jūs verslą vis tiek darysit, ar ne? Darysit kažkokį tinklą? Mes tikimės vėliau rasti partnerius, kurie iš to darys verslą. Aha. Ir verslą darys regionuose, miestuose. Būtent tas segmentas klientų, kuriems reikalinga kokybė, kurie orientuoti į kokybę, į naujų automobilių ypatingai, savo naujus automobilius nori plauti kokybiškai. Ir beje, viso Europoje tokie centrai atsiranda. Ai, tai yra jau veikiančio? Taip, Vokietijoje jau yra ir artimiausių metų bus ir kitose Europos šalyse. Kada pirmą pamatysim atsidarymą? Planuojam kitų metų pradžioje. Kitų metų pradžioje. Pavasaris. Okay. Gerai, Kercheris yra šeimos valdomas verslas. Ką reiškia dirbti versle, kuris yra valdomas šeimos? Man tai didelis privalumas. Nes aš pažįstu akcininkus, aš su jais galiu bendrauti, dalinti savo idėjomis. Tai yra labai artimas kontaktas ir bendradarbiavimas. Mhm. Tai yra visiškai kitoks požiūris į darbuotoją ir bendradarbiavimas, bendravimas su darbuotojais ir mumis vadovais. Nes mes jaučiamės kaip šeimos dalis, šeimos nariai. Tai tas jausmas mane lydi jau 14 metų, aš dėl to čia ir esu ir likau Kercheryje, kad organizacinė kultūra ir ta žinutė, kuri yra mums perduodama vadovams kiekvienoj šaly, jinai yra, na, tas jausmas kaip šeimoj. Mhm. Ar tu akcininkų pavardė yra Kercher? Taip, visų akcininkų pavardės yra Kercher ir dabar tai jau yra sūnus, dukros ir vaikaičiai. Okay. Ar jūs matot, arba gal spėjat, kokie yra skirtumai tokie esminiai, vat, kai šeima valdo verslą ir kai kiti verslai, kurie nėra šeimos valdomi? Man teko prieš tai dirbti farmacinėje kompanijoje, kur akcijos yra listinguojamos, ir kreditų draudimo kompanijoje irgi tarptautiniai, kur akcijos listinguojamos Amerikoje, aljansui priklausančiai. Tai aš tikrai galiu palyginti tą skirtumą tarp šeimos verslo, kuris orientuotas į labai ilgalaikius verslo darimo standartus, į kokybę, o ne į greitą pelną. Tai man čia turbūt didžiausias yra skirtumas, kuri įmonės, kurios orientuotos čia ir dabar generuoti pelną tam, kad aš vėliau galėčiau tą įmonę parduoti už gerą kainą. Mhm. Ir kur įmonė yra orientuota išlaikyti verslą šeimoje, kuo ilgesnį laikotarpį. Mes prieš kažkiek laiko buvom Gargžduose Mars, irgi šeimai priklausantis verslas. Ir kas man ten užkliuvo, jie sakė, kad šeimos politika yra nesiskolinti iš bankų. Tikrai taip. Kercher skolinasi iš bankų? Šiek tiek taip, aukštų sezonų skolinasi, bet aš labai džiaugiuosi, kad man vietoj Lietuvoj tai yra didelis privalumas. Aš kaip vadovas nesuku savo galvos apie finansavimą. Finansavimas yra pilnai aprūpinamas Kercherio, labai stabili
finansiškai stipri kompanija, kuris skolinasi tik tada, kai reikia trumpalaikės kažkokios finansavimo, verslą vystyti trumpą laikotarpį. O akcininkai pinigų neišima, tas mes irgi labai vertinam, tam, kad iš savo uždirbtų pinigų vystytų verslą toliau. Tai man vietoje yra labai didelis pliusas tame, kad man reikia sukti galvos, iš ko aš mokėsiu algas darbuotoje arba savo teikėjo. Visada, kai išgirstu, kai žmonės dirba daugiau negu 10 metų, klausiu. Ar jums nenusibodo? Aš pati savęs to klausiu. Laiks nuo laiko aš pati savęs to klausiu, nes iš tikrųjų buvau įpratusi dirbti, na, maksimum 5 metus įmonėje. Atėjau, 2 metus užsukau verslą, padariau struktūrą, surinkau žmonės, sudėliojau procesus ir jau žvalgausi kitur. Tai maksimaliai 5 metai ir aš einu jau į kitą sritį dirbti. Tai po farmacijos perėjau į kreditų draudimo verslą, kur turėjau 6 įmonės, kuravau Lietuvą, Latviją, Estiją. Ir po 5 metų vėl pradėjau žvalgytis ir čia atsirado Kercheris. Lygiai ta pati buvo mintis. Po 5 metų aš jau pakelsiu sparnus ir judėsiu į priekį, nes bus nuobodu. Bet labai keista, nuobodu nepasidarė. Nepasidarė dėl ko? Dėl to, kad mes turėjom 3 šalis atsakomybę už skirtingas komandas. Jis vystėm nuo pat pradžių. Tai užsukom tą verslą, tarsi tai mūsų buvo, nu tai mano vaikai, taip, galima pavadinti perkeltinę prasme. Ir tas ryšys, kuris išliko, jisai iki šiol dar mes bendraujam su jais labai intensyviai. Labai daug projektų. Tokia korporacija kaip Kercheris suteikia galimybę dalyvauti įvairiose šalyse vystomais projektais. Ir mus labai vertina lietuvius. Mūsų žinias, mūsų požiūrį į darbą, mūsų kompetencijas, mūsų idėjas. Tai yra labai vertinama pasaulyje. Ir man teko prisidėti prie labai daug Kercherio korporatyvinių projektų, kas mane tikrai labai uždegė ir motyvavo. Kaip jums atrodo, ar korporacija turi, kaip čia, nu pavadinkim, specialiai tokią draugišką klastą išlaikyti lyderius ir jiems, na kaip sakot, kad jiems nenusibostų, jie sukuria visokių kažkokių projektų tarptautinių, jūs kažkur įtraukia, kad tik tai jie nesižvalgytų iš... Manau, kad tikrai taip. Manau, kad tikrai taip, kad yra noras išlaikyti žmonės, kurie draivina, kurie vysto, kurie aktyvus, kurie dalinasi savo idėjom, kurie dega tom idėjom ir sugeba suorganizuoti komandas tam, kad tos idėjos būtų įgyvendintos sėkmingai. Tai visos korporacijos stengiasi tokius žmonės išlaikyti. Ir tai viena iš galimybių, kai tu turi daug šalių, bet kurioje gali atsitikti bet koks ČP. Ir mes vadovai šiai dienai esam paruošti taip, kad aš susipakuoju lagaminą ir to išskrendu į bet kurią pasaulio šalį. Nes Kercherio verslas visam pasaulyje yra labai panašiai vystomas. Aš kaip vadovas galiu vadovauti bet kuriai komandai, bet kurioj Kercherio įmonei. Mes esam tam pilnai paruošti. Ir tai darom. Kai reikia, išskrendam. Tai buvo su Amerika. Prieš pandemiją buvo paskutinis lėktuvas tarp Europos ir Amerikos. Man paskambino akcininkai ir sako, Marta, čia reikia skristi, nes jie neturi vadovai. Per mėnesį išėjo 3 vadovai, kuriuos, na, kritiniai vadovai, kuriuos reikia pakeisti. Nes kitaip įmonėje yra didelė rizika. Aš sakiau, duokit man 1 valandą, aš pasitarsiu su vyru ir jums atsakysiu. 30 minučių. Taip? Ok. Per 4 valandas. Taip, per 1 valandą aš priėmiau sprendimą. Vyras pasakė, nu ką, galbūt vienintelis šansas gyvenime, ne, išskristi į Ameriką, į įmonę, kuri generuoja milžiniškas apyvartas per metus ir man pamatyti, kaip tokį verslą valdyti. Per valandą aš tavau atsakymą, per 4 valandas susipakavau, nupirko kolegos bilietus, turėjau vizą ir išskridau, aš turėjau paskutinį lėktuvą iš Europos į Ameriką. Po to skrydžiai buvo uždaryti dėl pandemijos. Okay. Tai veža, tai motyvuoja, supranti, kad esi reikalingas, kad tai, ką darai, įmonėje tinka ir patinka. Dėl to esu čia tiek ilgai. Atsakėt.
Čia važiuodamas automobilyje išgirdau vieną istoriją apie lietuviškus startuolius, kurie pasirodo labai nemažai patentuoja visokiausių dalykų. Šį buvau pamiršęs tokią galimybę ir, aišku, man dar priminė mūsų partneris, advokatų kompanija AAA Law, kurie pasirodo galim padėti su patentavimu. Nes patentavimas kodėl gali būti svarbus? Jūs 20 metų apsaugosit savo idėją. Tai reiškia, iš dalies pastumėt konkurentus iš šono, ar ne, ir jūs galit naudoti savo sukurtą idėją, ją apsaugoti, galite ne tik Europoje, bet visame pasaulyje. Dar už patentavę dalykus jūs galite ne tik taip pats naudoti, bet ir pardavinėti teisę naudotis jūsų patentais, ar ne? Aišku, jeigu jūs turit startuolį ir turit patentą, tai padidėja ir patrauklumas jūsų startuoliui, jūs galite parsiduoti brangesnę kainą ir šiaip būsite įdomesni rinkoje. Jeigu jūs turit kažką užpatentuoti, tai pasinaudokit galimybę. Jeigu neklystu, AAA Law, jie turi ir kažkokį tai paketą nemokamų valandų, kur galėtų jūs pakonsultuoti. Ar verta patentuoti, kiek tai kainuoja, kur verta patentuoti, tai jums atsakys visus iškilusius klausimus. Taigi pagalvokite, gal čia gali būti jūsų šansas papildomai uždirbti, pakelti savo verslo vertę ir turėti apsaugą visame pasaulyje. Aš negalėčiau filmuoti kulinarinių laidų, kur reikėtų viską ragauti. Nes būčiau trigubas tada. O sustoti man būtų sunku. Bet ragaukim. Kas yra populiariausi? Šiai dienai populiariausi, tai vis tiek būtų spalvoti. Tai jie tikriausiai dėl to, kad patraukia akį. Neatsilieka populiarumu ir sezamo medaus skonis. Okay. Šitas dabar, jeigu vasarą žiūrėti, tai būtų sūdyti, tiesiog sūdyti be nieko. Sūdyti irgi populiarus. Sūdyti irgi. Ir dabar vat, mūsų visai gerai naujas skonis yra būtent šitie gretinėlės ir svogūna. Tai čia mes netaip ir... Tai mes tą ir norėjom. Iš tikrųjų labai primena čipsus, tik tais tiek, kad gauni baltymų 34 gramus per pakelį. Tai toksai gaunas... Čia tu kaip sportininkas jau žinai, kad jis ne? Jo. Kai sakyt, aš rekomenduoju. Tai mes iš tikrųjų ir labai daug sportininkus remiam. Įvairius turnyrus, ten nuo teniso, imtynės, ten tuos padelius, įvairiausius, po to ką ten mes dar ėmėm, įvairiausius ten ir mokslininkų, ten tam tikros organizacijos skambino irgi paremėm. Kaip, iš esmės, kaip mes juokiamės tarpusavį, sako, reikia tik tais, kad paragautų iš esmės. Sako, kaip, kažin ar aš parduosiu ar ne. Nu, sakau, jeigu duos klientui paragaut, sakau, tai tikrai išsirinks savo mėgstamą. Kai kuriat savo visą liniją gaminių, tu įsivaizduoji, kaip tavo klientas atrodo? Kas yra tavo idealus klientas, kiek jis galbūt uždirba, jo, kur jis gyvena? Nu, mes esame išsigryninę, tai idealus klientas iš tikrųjų yra moteris. Okay. Jo. Ir dėl ko moteris, jinai, nu, mama dažniausiai. Tai vat, tai dėl ko? Dėl to, kad nu, vyrai, jie kaip bebūtų vis tiek. Jie nusipirks retai kažkokį tai naują skonį, tikrai labai nedaug. Ir, pavyzdžiui, aš pats irgi prekiaudamas mūgėse, matau, kad nu, vyrai, iš esmės, jie žino, ką žino, ten, tarkim, mėsa ar tas, ir viskas. Ir jisai tą pirks, jisai naujų labai nesieško. Tai, o moteris, jos yra, kaip sakyti, jos daugiau, jom viskas įdomu, jos čia eis. Ir tada, kai jos nusiperka, parneša ir tas vyras supranta, kad visai čia neblogai tas produktas. Ar moterių žaidinėjate? Jo, ir ta prasme, jo, nu taip gaunasi, nes taip tiesiog rodo pats produktas, kad kas renkas, o sakau, renkas moteris. Tai, kiek kainuoja vam pakelis? Šokoladinis. Tai jis tarp 3-4 eurų. Netgi ir ta prasme, netgi ir žemės riešutai. Tai šiai dienai apie 2,50 gramų, tai žemės riešutai. Tai žemės riešutai yra biškis skiriasi nuo šito produkto, nes jam tiek apdirbti laiko nereikia. Bet riešutam yra daug alergiškų žmonių. Mm. Tai va čia mes tokie, sakykime, alternatyva alergiškiam žmonėm. Esu matęs iš tikrųjų
keletą kartų, kada paragavę produktą, žmonės net apsivergė. Sako, nes jie turbūt tiek išsilgė to riešuto skonio, kažkokį, kažką tai panašaus. O yra alergiški, negali valgyti? Jo, ir negali valgyti. Tai įsivaizduok, tau viskas atkrenta, jokių riešutų negali valgyti, o tu nori gal kažko tai traškaus, ne, koks tavo pasirinkimas palieka. O dar yra ir gliuteno netoleruojantis žmonės. Tai čia irgi, sakykime, pas mus ir gliuteno nėra. Kaip nusprendėt, kokią kainą taikyti? Susiskaičiavot savikainą, galvojot, reikia maržą užsidėti kažkokią ir tokiu būdu, ar nuėjot į parduotuvę ir sakot, kad vat, maždaug riešutai tiek kainuoja, tai ir mes tiek kainuosim. Įvairiai ten tų daug labai skaičiavimų pas mus buvo, kaip turėtumėm padaryti, bet po įvairių ten diskusijų irgi ir su tais pačiais mūsų klientais ir taip toliau, tai priėjom prie tos kainos. Bet panašiai taip, ta prasme, mes pasiskaičiavom prie tam tikrų pardavimų, kiek turėtų pakelis kainuoti. Nes čia taip, kada pradedi verslą, yra labai sunku paskaičiuoti, nes tarkim, jeigu tu skaičiuosi, kad tu parduodi, nu, pavyzdžiui, 20 tūkstančių pakelių, tai tau visiškai tau ir 10 centų užteks, ne, užsidėti ant pakelio. Mhm. Bet tu, kad tą parduotum, tu turėsi daug suinvestuoti. Turėsi į reklamą investuoti, ir į tam tikrus tinklus įeiti, ir marketingą tam tikrą padaryti, ir vidinį marketingą parduotuvėse turėsi skirti tada. Tai toliau daug supažinim. Tai tam yra labai didelė lėšos skiriamos ir kaip nenori, jo, taip va. Žiūrėk, Avinžiriniai, okei, pasikalbėjom, man dar tavo istorija pasirodė įdomi. Na gerai, pradėkim nuo to, kad ką tu baigiai ir kaip klostėsi toliau tavo karjerą. Šiaip aš baigiau Kūno kultūros akademiją. Matas. Jo, jo, ir jo, dalyvau už Lietuvos rinktinę, laisvų imtynių ir pasaulio čempionatė, ir Europos čempionatė dalyvavau, ir, kaip sakyti, sekės neblogai, bet, kaip sakyti, imtynės toks sportas, ten kaip duonos pavalgyti gali, bet, sakykime, yra nelengva. Jo, tai dirbau Lietuvoj, tada čia buvo krizė, jo, buvau logistikos vadybininku, dirbau, tada čia prasidėjo krizė 2008 metais, tai čia vat, tada išvažiavau į Angliją. Da. Jau pabaigė savo imtynininko karjerą. Jo. Nes iš to supratai, kad pensijos neužsidirbsi. Jo. Nu, tai ir kažkaip gaunas, kad pas mane šeima iš tikrųjų ir giminės, ta prasme, verslininkai, tai nežinau. Kažkaip aš gal irgi toksai, sakykim, daugiau ieškot mėgėjas buvau. Tai man buvo įdomu iš tikrųjų nuvažiuoti į Angliją, ten pagyventi, pasižiūrėti, ką aš tenais irgi... Nu, dirbau įvairius darbus, ten kaip ir visi, ten jis ir imtynės trenerių dirbau, ir apsaugoj dirbau. Jo, sakė, tu žvaigždžių apsauginis buvai. Jo, toksai buvo. Gali paminėti kokį nors ryškesnį vardą, kad tu ką teko saugoti? Tai ta prasme, klubuose, ne, tai, nu, Maradona yra buvęs, Bredas Pitas buvo atvažiavęs, dar, nu, ta prasme, mes ten, nu, tikrai, ta prasme, aš niekada nesistengiau nusifotografuoti, nes mums šiaip nebuvo leistina, ta prasme, ir net prašyti, ir aš toks žmogus, kaip sakyti, lietuviškas, santūresnis, kaip sakyti, nesistengi, kad čia, nu, faina, pamatėjai kažkaip taip, vat, įsivertini, kaip sakyti, ir darai, ką tau, kas tau, kaip sakyti, kas tau priklauso. Tada ten kažkiek laiko padirbus, man tėvai tiesiog sako, gal tu nori, sako, ten riešutais pabandyti paprekiauti. Ir... Sako, ne Breda, Pitas, saugo, eik riešutais prekiauti. Jo. Ir... Nu ir ką? Va toks, ne kažką. Tai tada pradėjau padėti tėvam su riešutais ir čia, ir tada dėjom iki to, kad vat, išvystėm šitą reikalą. Tai, va. A, tai jūsų šeima su riešutais kažką veikia? Jo, prieš tai. A, tai kaip ir pažįstama rinka, ne? Jo. Tai aš ir pats, sakau, nemažai metų dirbęs su riešutais, tai jo. Tai. Nu gerai, kokie planai? Šiaip planai dabar artimiausi, kad būtų, mes didinam pardavimus dar vis ir, sakykim, Lietuvoj labai tikimės, kad mes paprasčiausiai įeisim į didžiuosius prekybos centrus, nes kaip paklausiai, tai pakol kas ten negaliu pavardinti, ne, ten yra mažai. Sakykim, produkcijos atžvilgių
Tai be abejo, yra, kaip ir rodžiau, ten yra tų skonio, yra mažos pakuotės dar tokios sukurtos po 50 gramų, kad būtų patogiau tai žmogui ten įsidėti kažkur. Tai tų dar su produkcija tai yra daug, daug minčių ir kaip sakyt, pamatys dar žmonės. Okay. Galvoju, mes nesikalbėjom, bet mums reikėjo sustarti kokį nors kodą, kad duotum kokią nors nuolaidą mūsų žiūrovai, kuris galios kokį nors dvi savaitės ar mėnesį laiko ir kad jie pas tave internetinį parduotuvę galėtų nusipirkti. Tai vat, aš galvoju... Ar turi techninę galimybę tokią? Vat, būtent, nes, pavyzdžiui, pas mus negalima įsigyti yra, o pavyzdžiui, nu, per Trusovės kažkaip, bet aš turėčiau paskambinti, tada turėčiau. Gerai, tai mes žiūrėjau, pasakysim taip, jeigu jūs susiderinsit kažką, duosit ir mes įdėsim po šito video kur nors nuorodą. Mhm. Jeigu ten kažką turės susiderinę, tai mes įdėsim nuorodą ir... Va, sugalvosim. Kokią nors nalaidėlę duosit klientams su kodu ir pažiūrėsim, kiek čia tie mūsų žiūrovai nori paragauti tos avinžirnius. Nu jo, tinka? Jo, tinka labai gerai. Žinot, kas mane džiugina, kalbant apie verslo kūrimą šiais laikais? Kad praktiškai nebereikia didelių investicijų, nebereikia pastangų. Jūs galite, viską galite išsinuomoti, viską galite susipaketuoti ir jau ko nenori to jau turėti tai, kas jums reikalinga verslai. Ir čia, aišku, ir Sparkas atsisuko į tokį pat sprendimą, jeigu iki šiol žmonės programėlė užsisakydavo jų paslaugą ir tai buvo daugiau fiziniam asmenim pritaikyta, tai dabar Sparkas turi ir sprendimą verslui. Manau, kad visai puikus variantas yra ir mes lygiai taip pat irgi naudojame šitą paslaugą. Kai jums nereikia pirkti automobilių, jūs galite pasirašyti sutartį ir naudotis. Na ir aišku, ką jūs gaunate? Gaunate elektromobilį, tvarus įmonės įvaizdis, gaunate nemokamą parkavimą mieste. Ir šiaip, daug patogesnis ir paprastesnis variantas verslui, kada už jūs viskas yra padaryta. Jums tai reikia tik tai mokėti įmokas, galite normaliai susiplanuoti ir paprastai susiplanuoti savo išlaidas. Nereikia dėl nieko sukti galvos, jūsų parku yra pasirūpinta. Tai čia Sparkas irgi turi verslui pasiūlymą ir mes įdėsim specialias nuorodas, kur jūs gausite naujoms registracijom labai gerus pasiūlymus. Taigi aš galvoju, kad pagalvokit apie automobilio parko valdymą su naujais sprendimais. Ir čia būtinai atsiverskit, pažiūrėkit, ką jums siūlo Spark. Mes čia pradėjom tokią temą vystyti ir man tas tokia įdomi išvalga pasakė apie vat, būtent valdybų sudėtis, ne, Europoje. Nu, valdybų sudėtis, tarkim, indikuoja, kaip ta korporacija, kaip tas verslas, ne, kaip jis linkęs pasirinkti tiekėjus. Ar jam būtinai labai svarbu tokie patys kaip jis, ne, tarkim, Danijos verslui, dar daniškai korporacija, labai svarbu tiekėjai, kad būtų iš to pačio kaimo, kartu būtų toje pačioje mokykloje mokės ir panašiai. Tai. Ne. Tai dabar vat, didžiosios korporacijos tarptautinės. Jų valdybos sudėties indikuoja, kad jie tikėjus, kad jie labai atviri visam pasauliui. Net sąmoningai valdybos sudėtis įtraukia ten žmonės iš Bangladešo, iš Korejos, iš ko tik nori. Tarkim, didžiųjų daniškų korporacijų tų tarptautinių valdybose, nu, 20% danų, 50. Tai reiškia, jeigu tu nusiperki bilietą savo gimtane progą, ne, atvažiuoji vat, pas Lego arba pas Carlsbergą ir sakai, vat, aš galiu vat, taip padaryti. Jeigu tu teisingai prieisi, aišku, reikia to right to play. Bet tavo offeris, tavo vat, kuriama vertė, tavo offeringas, jisai turi tokią pačią teisę konkuruoti kaip ir danų. Arba vokiečių. Mm-hmm. Arba norvegų, arba britų. Nes jau valdybos, jos jau daug atviresnė mąstymą. Okei, okay, tu su skandinavais daug dirbi, tai šitą, žinai, iš vidaus, ne? Čia. Paskutinius, bet čia toks jau trendas buvo paskutinių gal 10 metų, vis kito, mm-hmm. kito. Nes šiaip, nu, visdai toks įsitikinimas būdavo, kad nu, žmonės tik linkia saugoti savo rinką, ne, ten skandinavai stengiasi dirbti su skandinavais ir labai sunkiai įsileidžia naujus, bet jeigu valdyba yra tarptautinė, jeigu, žinai, ten nebėra 1% būtent, žinai, vietinės rinkos čia gyventojų toj valdyboj, tai labai gerai išvalga, kad išauga šansai, kad jie pažiūrės objektyviai į bet kurį tiekėją, kuris tiesiog bus geras tiekėjas. Na taip, jeigu valdyboje bus amerikietis, arba korejietis, arba indas, jis iškart challenge'ins. Iškart sakys, kodėl mes rinkomės brangiausiai tiekėje, blogiausiais terminais. Ir jau tas pasakymas, kad mano netvarkas jį rekomenduoja,
Na, imkim tuos, kas geriausiai daro. Reikalingas, aišku, know-how, networkas reikalingas, kad tu daitum iki to taško. Bet jau right to play turi visi. Ypač Europos Sąjungos piliečiai, nu, Europos Sąjungos verslai, tarkim, turi. Ir vat ką aš matau, kad Lietuvos verslai labai išstarė, a, aš čia neprieisiu, aš čia turiu susikuklint. Čia mes, nu, turime savo smėlio dėžį žaisti. Nieko panašaus. Ar turėjo to kažkių pamokymų, pamąstymo, ne, lietuviukai dirba Lietuvos rinkoje, kaip sakai, mes kuklinamės, ne, sėdėm ir sakom, nu, vat, bus neįdomu, sunku, kaip čia man išeiti tą užsienį, brangu, kokiu tu turi patirčių, pamokų, vat, kas galėtų tie būti tie pirmi žingsniai, kurie padėtų padaryti verslą užsienį? Nu, čia jau komercinės paslaptis iš... Nu, aš nekalbu apie programuotojus, ne, bet bendrai. Nu, inspiration, ne, yra... Gerai žinoma pasaulinė, didžiausia pasaulinė logistikos įmonė, Skandinavijoje. Uh-huh. Nesakysiu vardą, nes mes neturim teisės jį uh-huh. vardant. Šiuo metu mes jai darom ChatGPT pagrįstą sprendimą, žodžiu, analizuojam jų visus kontraktus. Su visais tikėjais, įvairiuose teisiniuose kontekstuose, netgi ne latinų kalba, ne latinų alfabetų, ten kinetiškais hieroglifais rašytos, o ne visus kontraktus, ir darom jiem išvalgas apie jas. Tursime, jie mus įsileido, mus, vat, lietuvis įsileido daryti jų korinę, vat, kontraktų, tarkim, išvalgos apdirbimo sritį daryti. Mhm. Okay. Ką jie turėtų labai ir tiesiog daryti. Bet irgi mes gavom teisę žaisti, mes irgi pakviesti prie stalo, mūsų oferis geras, buvo kompetencija gera. Ar tave, kai, nu, vis tiek... Pasižiūrėjo, kaip sakai, gera kaina, geras pasiūlymas, geri terminai. Ar turi turėti referensų kažkokių? Kad... Referensų reikia. Įrodymų reikia. Reikia daryti. Kad tu gali deliverinti. Taip. Ok. Užsiminė apie ChatGPT. Taip. Taip labai įdomu, ne? Ar jūs kuriat tokį pat variklį ar algoritmą, kuris veikia taip panašiai kaip ChatGPT? Ar jūs naudojate ChatGPT ir dar on top kažką darot? ChatGPT yra turbūt dabar... labiausiai pažengęs, ChatGPT ketvirtas, labiausiai pažangus, geriausias variklis. Kas čia iš esmės pasikeitė? Kodėl dabar, ar tas kodas jau buvo ir ChatGPT buvo seniai, tik tai nebuvo atiduotas visuomeniai? Ar čia kažkas taiga suprato kažkas ir sako, pabandom šitaip ir tai suveikia. Ir visi suprato, kad reikia taip daryti. Jeigu aš neklystu, 2015 metais mokslininkai parašė kelis labai, labai svarbius atradimus paskelbę, papublišino, ne? Apie neuroninius tinklus, žodžiu, kaip daros. Ir nuo 15 metų vis panašiai vis pradėjo investuotis. Tiesiog, vat, su to ChatGPT, tarkim, ne, su LLM. Kai tu jam duodi duomenų, kai tu jį mokai, kai tu jį mokini, jis yra labai bukas. Ilgą laiką jis visiškai kvailas. Nu, tiesiog demotivuojančiai kvailas. Iki tol, kol jis pasiekė tam tikrą ribą. Iki tol, kol jo modelis, kol jo neuronai jau neužkalnami pakankamai daug informacijos. Ir tada, ar ta riba dabar visi ginčias, ar ten milijardas inputų turi būti, ar ten 7 milijardai, nuo tada jo protingumas labai šauga stipriai. Tai vat grafikas va toks protingumo. Tad kai žmonės pasiekia, kai pagaliau pritrenino dirbtinį intelektą iki tam tikros ribos, jis visų nuostabai pradėjo labai protingai atsakinėti. Jis jau susidarė pakankamai gerą vaizdą iš turimų duomenų apie aplink pasaulį realų. Ir rezultatas vat, nuo trečio GPT yra nuostabus. Ar tiesa, kad dirbtinis intelektas iš tikrųjų nėra joks intelektas, tiesiog jis pagal užduotą klausimą, jis žiūri, kas kada jau taip panašiai atsakė tą klausimą ir kokios galėjo būti išvados, koks žodis po kurio ėjo ir tau pateikė tiesiog net nesuprasdamas, ką pateikė. Daug ginčiasi žmonės apie tai. Žinau, net psichologai, jie tikrina savo psichologinės teorijas ant ChatGPT. Ir jie nustamba, ir straipsnis apie tai rašo. Jie kai tyrinėja, kas yra sąmonė, kas yra asmenybė, kas yra tam tikri asmenybės tipai, kuo skiriasi, tarkim, aukštesnio mąstymo būtybė nuo žemesnės, jie tas teorijas jau gali bandyti ant ketvirto ChatGPT. Trečias ChatGPT, nu, jis dar kvailas. Nors aš galvoju, gal ir mūsų protas veikia lygiai taip pat, ne? Tu remiesi praktiką, kurią turi, ir tu kalbi, nes nu, aplinkui žmonės tavo taip kalba, vieną žodžius dėlioja vieną po kito, ne, yra kalbos taisyklės. Taip. Nu, atimk iš tavęs, atimk visą socialinį klodą, ne, visus socialinius
šablonus, kuriuos tu išmokai, ne, nuo darželio. Taip. Viską timk, ką tau visuomenė teikia, visus stereotipus, viską, visą ką iš knygų išmokai, visą ką girdėjai, visas girdėtas frazes. Nu, tai šitavas liks toks mauglis, žinai, kur džiunglėse bėgioja. Ir va, tavo asmenybė, va, tavo visas intelektas, kuo reikšės to, kad aha, nubėgau ten drėžas valgio. Tai vat šiuolaikinio žmogaus intelektas labai didelė dalim yra, nu, kultūrinis klodas. Milžiniška dalim. Dabar klausimas, kiek yra tikra tavo asmenybė, kiek yra įtaka visų faktorių, kurias tu turėjai. Tai taip pat ir čia žiūrėti. Ir gal galia, ar jisai tiesiog nuostabiai geras statistinis modelis, ar jisai, taip iš praktinės pusės žiūrint, ar jis tikrai jau susidarė modelį pasaulio, realus pasaulio vaizdą iš tos informacijos, kurią jis sumaitino. Netaip svarbu. Jeigu jis man gali per vat, sekundės dalį apžvelgti 1000 dokumentų ir pateikti labai geras išvadas. Gerai. Man pačiam būtų užtrukę mėnesį, aš galbūt daugiau klaidų padaręs. Mhm. Kaip tu galvoji, kiek laiko praeis, kai aš nueisiu ir parašysiu, sakysiu, aš rytoj darau interviu su Today. Padaryk man interviu 20 klausimų Eriko Viršilo stiliumi. Kada jis man duos kokybišką atsakymą? Dabar dar tai neveikia. Kaip tu galėtum padaryti? Sakyk, čia žypyti, ketvirtas. Būk prompt inžinierius ir sukurk man labai gerą promptą, čia žypyti. Gerą užklausą. Tokiam mano norui. Aš eisiu pas pašnekovą, aš noriu, kad jis man sudarytų gerą antrą klausimą. Tada čia žypyti pirmų žingsnių tau padarys labai gerą užklausą, čia žypyti. Ir antrų žingsnių jisai ją įvykdys. Ok. Workaroundas. Kalbant apie verslus ir apie dirbtinį intelektą, kokie tokie dalykai jau yra panaudoti ir davė kolosalius sutaupimus ar tokius esminius pokyčius ar efektyvumą? Na, vieną produktą, kurį padarėm, nu, mūsų Suomio padalinys padarė, irgi čia GPT paremtas arba kitų language modelių paremtas sprendimas, reiškiasi, labai gerai nuostabiai automatizavo call centrų darbą. Reiškiasi, tu čia GPT išmokai savo įmonės vidinę dokumentaciją, ten instrukcijas, dar kažką, duodi visą bendravimų su klientais istoriją, visą bazę, ir tada čia GPT nuostabiai gerai bendrauja su klientais. Tekstu. Tekstu. Galim ir balso sintezę priimti. Tai agentas gali nuėti pas mūsų puslapį panaudoti. Bet čia tik vienas iš būdų. Kitas būdas panaudojama yra, kaip tu naudoji... Atsiprašau, užsiminiai, ką reiškia, galit nuėti pas mūsų puslapį panaudoti? Mūsų puslapį galim užsisakyti šitą paslaugą. Jūsų įmonė, tarkim, ne, jūsų verslas, jūs irgi galite turėti savo palaikymo agentą. Ar aš galiu jūsų agentui paduoti, nežinau, savo prekių kainyną, paduoti, kaip, nežinau, prisijungimą prie elektroninių paštų, kaip mūsų vadybininkai atsakinėja kokiose situacijose ir jūsų agentas... Taip ir atsakinės? Iš esmės taip. Kokios žirklės yra maždaug įsidėkti va tokį agentą? Dabar dėgymo kaina standartinė 9000 eurų, o atsakymo kaina 10 centų. Ko reikia pradėti bijoti? Aš manau, tai galimybės. Kaip interneto atsiradimas, kaip telefono atsiradimas, kaip televizija, kaip bibliotekos viešos, kaip atsirano, kaip visuotinis raštingumas atsirano. Gerai, dar grįžkim prie tavo organizacijos. Ne? Irgi labai įdomu dalyką užsiminiai. Kad čia tavo frazė, ne, kad tu buvai pavargęs nuo standartinių vadybininkų, kurie valdo programavimo kompanijas. Kodėl? Nuo tos vadovėlinės korporacijos, tarkim. Nuo tų vadovėlinių dogmų. Daug dalykų. Daug dalykų, kurio aš nesuprantu ir jie prasmės neturi. Na, pavyzdžiui, kam reikalingai titulai? Titulų reikia, rolių aprašymą, ne? Jų reikia klientui. Kad žinot, aš kalbu su pradavimu direktoriumi. Taip. Bet vidu įmonės kolegų tai tu neapmulkins. Jie žino, kas tu, ką tu darai, ką tu sugebi. Tai dauguma mūsų aukščiausio lygio vadovų, jie linkedinėje visą vadina programuotojais. Ir kasdieniam gyvenimą vadina programuotojais. Nors jie turbūt 60% laiko praleidžia darydami pardavimus. Arba ten verslo planus vizdami ten kažkokius deliverius organizuodami. Dar kita tokia labai kvaila dogma yra, kad techninis žmogus jisai negali būti gerų vadovų. Na, tai korporacijose, čia tikiai šiuntai, išskiria iš karto at karjeros kelius. Vienas yra programuotoja, kitas yra vadovo. Nu, techninio specialisto, kitas yra vadovo. Čia absurdas. Vat jeigu pažiūrėti į sėkmingiausias įmonės, ne, Facebook'as, SpaceX'as arba Tesla, Apple'as, Intel'is,
Jūsų vadovai buvo nuostabų specialistų, labai labai gerai. Ir jie nemanė, kad jiem reikia dirbti, vat, žodžiu, specialisto rolį ir gingdėvę į verslą nesivelti. Vat tokiam dogmom aš netikiu. Ir mes visą tarsi tuo remiamės. Jeigu tu esi tikrai geras, jeigu išmanai savo darbą, tai tu turbūt gerai mokėsi ir verslą daryti. Ir aplamai, vat mes kaip patį verslą pradėjom statyti, kai tik kūrimės, dažnai prieini tokią kryškelę. Ir tu galvoji, ar tuo keliu eit, ar to. Ir mes vis klausim, o kaip šitai vietoje elgtųsi korporacija? Nu, tada eidavom priešingų pusę ir nesuklysdom. Ir palyginus labai daugybę rodiklių, mes outperforminame, pralinkėm standartinės korporacijos. Nes tos dogmos, vat, kad žmogui reikia įrėminti, reikia kažkokį gardą padaryti, funkcinės gardelės, kad iš tavęs gingdėvę negalim, kad prilaikyk atstumą ir visi tie tarpiniai visi barjerai, jie iš tikro suvaržo, jie atima žmonių iniciatyvą, jie atima tą kūrybiškumą. Bet žmonės taip nori aiškiai žinot, kokios jo atsakomybės ir ko iš jo tikimas ir kaip jis matuojamas ir kad jis galėtų bet kurio momentu pasakyti, o čia nepriklauso man pagal darbo sutartį. Patogu. Tai išlaisvina. Patogu. Sakai, aš nekaltas. Namas sudegė pas mane, nebuvo sąraše, kad rygisint. Jeigu visi taip galvoti namas ir sudarė, kai nutinka iškirtinės situacijos. Bet jeigu mes esam visi kolektyvas, jeigu mes visi suokia žmonės, nublėm, dega, pataisam. Gerai, mes turim laidos pabaigai tokį, na, dar trumpą. O, sunkioji dalis. Lengvoji dalis. Lengvoji dalis, tai vadiname blitz klausimynų. Gerai? Taip. Nu, gerai. Vandam. Planuoti ar pasitikėti likimu? Planuoti. Sakyčiau, planuoti tiek. Planuoti. Pirmas dalykas, kurį darai atėjęs į ofisą. Kava. Išgeriu kavos. Paspaudžiu ranką darbuotojams, aišku, pirmiausia. Jeigu ne pandemija. Atsisėdi iš ryto, nes šiaip planuojos darbus, tai dažniausiai iš vakaro arba iš ryto, iki atvažiuojantį darbus. Tai va, tai tada... Gerai, eini pagal planą. Gerai, eini pagal planą, jo. Koks būtų vienas žodis, kuris apibūdina jūsų vadovavimo stilių? Coachingas. Reikia salės pagalbos. Galim dirbtinį intelektą paklausti. Apibūdinkį. No, vienu žodžiu, no nonsense. No nonsense. Žodžiu, jokių nesąmonių. No bullshit. Esu teisingas, sakyčiau. Koksai, vat. Ar esate išskirtinė? Esu unikali. Ne išskirtinė, bet kiekvienas žmogus unikalus. Manau, kad taip. Kodėl taip galvoji? Nes plikas. Toks su barzda. Ne. Ne. Ar turi problemų su savivertė? Ne, už savo gerbą. Saugiai už 10% metinių, ar rizikingai, bet už 30? Rizikingai. Ir maksimaliai. Sakyčiau, turbūt rizikingai už 30, bet sakau, žiūrint kokią riziką. 10 metinių gerai skamba. Jogdarys ar dopkasys? Dopkasys. Dopkasys. Kodėl? Vertinga profesija. Nu, turbūt jos darys. Trys dalykai, kuriais tiki, bet greičiausiai tai yra išsigalvojimas. Simuliacija, kad mes gyvenam simuliaciją. Kad egzistuoja vaistai nuo vėžio, jau dabar. Tiesiog ne visiems pasiekime. Ir kad yra penkta ChatGPT versija jau dabar. Kas joje bus kitaip? Kvadratu geriau ne ketvirta. Kaip galvoji, ar realiai įmanoma būti laimingu? Tai be abejo. O kodėl turėtum būti nelaimingas iš vis, ta prasme, čia toksai suktas klausimas, bet ta prasme, tu nežinau, tai jeigu tu, kaip sakyt, rankas, kojas turi, tai viskas ir tu laimingas, ta prasme, tai nu, yra, kaip sakyt, nu, faina, mes tokioj gyvenam žemėj, ta prasme, dėl ko turėtum būti nelaimingas, neįsivaizduoji. Laimė yra pokytis nuo to, kad turėjai, teigiamas pokytis. Jis negali būti amžinas pokytis. Jis tiek yra svaravimo. Tai be cheminių kažkokio elementų, kurie tavo centrinė nervų sistema veikia, ilgą laiką tu nesijusi pagreičiu į tą geresnę pusę. Tai žodžiu, jeigu aš laimingas, besijauzamas laimingas, atsiguliau ant sofos ir ilgai guliesiu, tai greičiausiai aš vėl tapsiu nelaimingas. Tu vėl grįši į... Čia bus tavo naujas referens taškas ir tau reikia kito referens taško, pagal kurį tu pamatytum, kaip tau sekas gulėt ant lovos. Tam, kad suprast, kad tu laimingas, turi suprast, kada tu nelaimingas. Tam, kad suprast, ką tu padarėjai, ko tu pasiekiai, turi
atsispirti nuo savo nesėkmės istorijų. Supratau. Gerai, tai ačiū labai, kad skirit laiko. Ačiū. Ačiū Jums, kad pakvietėt. Buvo labai įdomu. Ačiū. Ačiū labai. Ką buvo žiauriai įdomu. Labai įdomus pokalbis, labai įdomus klausimai. Ačiū. Ačiū tam. Gerai patirtis. Žinot, kodėl taip džiaugiuosi dirbtinio intelekto pasirodymu ir šioje laidoje mes iš tikrųjų paskiriam nemažai visai dėmesio ir ChatGPT. Kai mes perkam knygas, nu, nekalbu apie grožinę literatūrą, kalbu apie profesinės kažkokias ar vadybinės knygas, tai jau knyga būna 200-300 puslapio, ne, tai paprastai tokios naudingos informacijos, koncentruotos, turbūt ten būtų galima sudėti kokį 15-20 puslapio. Bet čia, aišku, knygos leidėjai pagalvoja, kad nieks už 20 puslapių knygutę arba brošiūrą tokią nemokėtų 19,99 eurų, ar ne, todėl reikia, nu, kad pardavimas įvyktų truputėlį daugiau parašyti ir taip mes esam kankinami ir skaitom žymiai daugiau, negu mums reikėtų, nors ta informacija galėtų būti žymiai suspaustesnė. Ir čia mums dirbtinis intelektas iš tikrųjų stipriai pagelbėja, jau dabar, jeigu kažkas bandėt, kad galima paduoti nemažą kiekį informacijos ir tik tai išsitraukti tas, kas jums svarbu. Ir čia vis labiau suprantu, kad nereikia bijoti, kad kažkokių profesijų neliks. Tiesiog tos profesijos gaus visai kitą greitį. Dirbtinio intelekto pagalba realiai bus galima užsiimti tais dalykais, kurie žymiai didesnė pridėtinė vertė, ar ne, ir galėsit koncentruotis labiau į savo tikslą, atmesdami visą nereikalingą triukšmą, visas klikbaitinės antraštės, o pasiimti tik tai tas, kas svarbu. Beje, apie klikbaitinės antraštės irgi paieškokit, yra sprendimo, ne, kai jums nereikia internete visko skaityti, nes irgi portalai turi tikslą, ne, kad jūs kuo daugiau klikintumėt, atsidarinėtumėt, kuo daugiau reklamas peržiūrėtumėt, o dabar jau galima susirasti įrankių, kurie išrenka būtent tą informaciją, kurie jums aktuali. Tai sakau, labai džiaugiuosi, kad galiausiai randas įrankis, kuris išgelbės, tikiuosi labai išgelbės mus nuo to viso informacinio triukšmo ir galėsim atsirinkti tik tai tas, kas mums yra aktualu ir žymiai greičiau pasiekti savo tikslą. Tik tai, kaip prisimenat, reikia žinoti, koks tas jūsų tikslas. Tam kartui tiek, iki kito karto.